susikūrė savo fotografijos profilį, kad pas mane ateitų gražios panos pasifotkinti. Ėjo vyresnės moteris, galiu tik tiek pasakyti. Buvau nupirkęs užuolaidą, tipo, kad vienas tik papas matytųsi. Papasakok biški savai žodžiais apie tėvą savo. Nu, geras, kai negeri. Dragūnus, ne tėvas? Kai man buvo 5 metai, girta teta pasakė, kad mano bio... Eik, tu ne. 3 metus gyvenau vaikų namų. Ne. Ar eidami į pasimatymą pasitikrinate savo būsimo konversanto socialinius tinklus? Ar įsitikrinate, jog būsite saugus? Man pasisekė, jis šaulys. O žinot, kas sako apie šaulius? Šaulys tavęs nenužudys. Būtinai padarykite tą patį su savo perkamu automobiliu, naudodami Car Vertical. Car Vertical jums padės sužinoti daug įvairios informacijos apie savo norimą pirkinį. Ar jūs esate girdėję tokius žodžius kaip: oi, šitą tai mamai pirko gimtadienio proga, mama teisių neišsilaikė, tai praktiškai vienoje vietoje ir prastovėjo. Oi, šitai tai kilimėlius išimtum, atrodytų, kad ką tik fabriką nuo linijos nuėmė. Oi, su šitą tai popiežius mokinos vairuoti, tai atrodo kaip dievo pabučiuota. Nepasitikėkite tuščiais žodžiais. Su Car Vertical jūs sužinosite daugybę įvairių ir naudingų dalykų perkant automobilį. Patirtos žalos, ridos klastojimą, užfiksuotos nuotraukos, savininkų kaita, vagysčių įrašai ir daug, daug kitų dalykų. Ir tik dabar su nuolaidos kodu meluoji gaukite 20% nuolaidą. Nuolaidos nuorodą galite rasti ir video aprašyme. Nieko nelauk, jokių gal. Pasitikrink su Car Vertical. Sveiki į laidą, žinau, kad meluoju. Noriu padėkoti čia susirinkusiems ir taip pat žiūrintiems. Laida Žinau, kad meluoju, kur bandome atskirti pelą nuo grūdų. Ir šiandien labai džiaugiuosi, kad turiu tiek daug įdomių personažų savo tiek kairėje, tiek dešinėje. Tai pirmoji komanda. Tai yra Mantas Patrakas, Mantas Kalneris ir Vanilla Kyla BBB. Jų priešininkai, neįtikėtinasis Evalas Jasaitis, Emilis Jokubas ir mūsų naujokė Laura Dragūnaitė, plojimai! Greitai priminsiu taisyklės, nes kai kurie nesupranta taisyklių. Kiekvienas žaidėjas turi 2 korteles priešais save. Toj kortelėj yra užrašyta tiesa arba melas. Kitos komandos užduotis yra išsiaiškinti, klausinėdami, ar tai yra tiesa ar melas. Kad būtų šiek tiek įdomiau, tie žaidėjai nėra matę tų kortelių, tai nežino, kas ten parašyta. Taigi, galim pradėti, taisyklės kaip ir aiškios. Pradėkim dar nuo kito dalyko, tai turime tokį linksmą žaidimą, sugalvok kitai komandai tokį labai žeminantį pavadinimą. Pradėkim nuo Emilio komandos. Pažėjus į veidus, tai Lietuvos genofondas. Lietuvos genofondas. Pažėjus asmenybės, tai dar tada labiau gaunas Lietuvos gėdos fondas. Gėdos fondas. Okay. Pirmą raundą palaikyti. Matai? Ką žinau? Patrakas gerai galvoja pavadinimą. Nežinau, volasai, kirpyklą gaudo. Atilaukiu čia. Nes jis turi plaukus ilgesnius, negu įprastai. Ja. Bet tau negalima. Nevežyje du. Tu gal plaukų neturi, bet tavo asmenybė labai plaukus. Ne, jų plaukai jau ir atsveria tą gerą asmenybę. Pažiūrėk jie, Sait, jisai nuo Berlyno žygio, blėt, kirpyklai nebuvo. Emilio, o ko tu sieki, blėt? Koks tavo endgame'as yra su šitais plaukais? Kad su šikna susijungi. Aš nežinau, aš noriu į lesbiečių bendruomenę taip. Taip pasakysiu. Matau, kad Evaldas su Emiliu turi puikią chemiją tarpusavį. Kaip atsigaut paraustu? Aš tai žiauri. Super, labai malonu matyti. Aš mažiau. Bet atsigau irgi. Gerai, ir galim pradėti. Emilio Kubai, tu pirmas, paplokim jam, palaikom Emilio Kubą. Kai mane paleido iš Vokietijos kalėjimo, pagal programą turėjau 3 mėnesius Vilnius. Palei programą turėjau 3 mėnesius Vilnius nakvynės namuose klot lovas benamiam. Okay. Tiesa čia ar ne? kaip sakant, pasakysiu taip, lovą klot moku gerai. Kodėl
Vokietijai padaryti nusikaltimai tau perskelia darbai į Lietuvą perskelia. Tai Europos Sąjunga tiesiog dėl to paprasčiausiai. Europos Sąjunga... Pengena kalimus. Tau atrodo, kad Europos Sąjunga dėl to ir sukurta. Yra, kad įstatymai perėmė. Jo, va, būtent, kad pakenkti... galėtum Lietuvoj lovus kloti. kad pakenkti tokiam piliečiam kaip aš. O tai tu mažiau laiko sėdėjai, kad tu dar išėjai iš kalėjimo turi kažkokius darbus? Jo, jo, man buvo paliktas, tie trys mėnesiai buvo palikti tokių kaip viešųjų darbų ir dar man buvo palikta uodega, kaip sakant, kaip panemži mėgsta banditėlį sakyti uodega, tai yra kai, toks kaip priliktinumas praktiškai, tai jeigu aš dar per tris metus po to palydimo laiko padarau... Jeigu dar vieną valtės variklį nupysi. Jo, jeigu dar vieną valtės variklį paimo, tada aš gaunu dar tris metus sėdėt ir dar plius turiu atitarnauti tris mėnesius kloti benamiam jų lovas pritrės. Tai tu kloji tas lovas ar ne? Jo. Kloji? Kuriuose namuose nakvynės? Vilniaus nakvynės namai, patys pagrindiniai. Prašy į Google, Vilniaus nakvynės namai Vilnius. Ne, yra jų daug skirtingų. Ir Antakalnio. Klausi rajono kokią tiksliau? Jo. Vilkpėdės nakvynės namai. Nėra Vilkpėdės. Yra Vilkpėdė nakvynės namai. Mantel. Vade, kiek tu Vilniui smėgimi. O šiandien tie, kur nugriovė juos, kur važiuojant į naująją Vilnią, ne, tai kur nugriovė ir vėlsia. Ne, ne, tu maišai, Vilkpėdėj realiai yra nakvynės namai. Kodėl jūs tiek daug žinot apie nakvynės namai? Dar kitas dalykas. Viskas gerai, ką tik sulūžo pusę studijos. Aš, kaip sakant, nesu naujas, nėra pirmas experience'as man su nakvynės namais, nes mano mama užsiema rehabilitaciją ir irgi pati yra nekartą užsiemusi, turėjus darbų nakvynės namuose. Mane, kai aš būdau mažesnis, irgi veždavas pastoviai nakvynės namus, aš ir su benami daug jau daug metų neturiu tokių savekų benami. Tu galėjai rinktis realiai iš trijų viešųjų darbų, bomžom lovus kloti, taip. Šiukšlius surinkinėti, taip. Jau čia buvo. Tai tu pasirinkai, pats savo nori pasirinkai. Nes šiukšlės turinki laukė, o lovas kloji namuose. Tai tau nakvynės namai kaip namai, realiai. Nu tai žiūrėk, gerai, žiūrėk, tu turi savo būtą, jeigu ten galim tai pavadinti. Tu turi savo tą lysvę kažkokią ir ką tu ten darai? Kai naktį, kai pavargsti, ką tu ten darai? Ne, tu sakyk mum. Aš tai nesilaukom. Eini mėgot, nežinau. Tu eini mėgot, taip, tu eini mėgot. Ir ten yra namai. Sujungus kas gaunas? Nakvynės namai. Gerai, o kur daugiau draugysčių, kur užmesgiai daugiau draugysčių Vokietijos kalėjime ar nakvynės namuose Lietuvoje? Pasakysiu taip, kad ir Vokietijai, kur visi kalba vokiškai, ir tam nakvynės namuose buvo lygiai taip pat sunku suprasti, ką išneka. Gerai, dabar papasakok visą išplanavimą nakvynės namų. Įeini pro duris, ne, pro pagrindinį. Ir... Receptionas. Čekinus, ane? Čekinus. O duoda agurkų vandens, duoda? Welcome in grasso. Cucumber water. Yra prie welcome drinką, duoda ar ne? Ne, ten tikrai neviešbučio standartai. bet, nu, yra administracija. Yra... Ir kur eini, dešinė, tiesiai, kairė? Eini labiau, jeigu, ta prasme, patys gyvenamieji kvarteriai, tai yra kocolinis aukštas, tai realiai yra vienas, kur, tipo, negrinai rūsį nusileidi, bet biški laiptelis. Koks aukštas? Kocolinis, man atrodo, vadinas, ne? Kocolinis? Nu, žodžio, kocolinis. Ne, ne, nakvynės namuose kocolinį aukštą. Kocolinis aukštas. Nu, taip. Nu, toksai kaip, žinai, kaip... Čia Vokietija išmoka ištraukti. Pusrusis, kocolinis aukštas, tai tokia pusiau laiptelis nusileidi, pro langus dar matos asfaltas, ta prasme, nėra. Bet reikia virš žiūrėti, ne? Bet reikia biški jo. Tai yra toksai, ten yra gyvenamieji kvarteriai ir dar yra grinai, nu jau tam normaliam, kaip ir pirmam aukšte, irgi gyvenamieji. Antram aukšte, nežinau, kas dedas, nesu buvęs. Po kairė tenais yra tokie kolidoriai prasideda, tenais gali patekti sandėliuką, kur visas kaldras ir taip toliau. Gerai, kokia žiauriausia istorija liudijai? Vis tiek turėjai matyti tokius žmonės, kažkas turėjo įvykti. Nu čia aišku klasika, tikrai būdavo ten tų, šiaip dažniausiai nakvynės namus priema tik jau tokius tvarkingesnius tos benamius, kur, nu, įsimaudė gal ne visi ten. Kas ir tvarkingas benamis? Ten šiaip pagrinde būdavo svarbiausia pirmas dalykas, tai turi būti blaivus, negali būti girtas arba nu neturi akivaizdžiai bent jau matytis ant tavęs, kad tu nu visiškai prigėrėsis, neįleista visi nakvynės namus. Toliau antras kriterijus, nu ten aišku būtų gerai, kad nebūtų kaip sakant kelnes suteptos. Jeigu supranta, apie ką aš turiu omeny, bet ne visada išvengdavai, tai vat viena iš tokių dažniausiai pasitaikančių dalykų būdavo, kad nu tikrai būdavo sudirbta patalinė, kaip sakant, nepabijosiu žodžio paminėti, sutriesta patalinė. Nes... Čia tu sugalvoji tą, kaip pasiklosi, taip išmėgosi. jo, čia mano posakis yra. Ne, bet, o iš tokių žiūresnių tai buvo susipykę.
buvo susipykę, man rodos, gal antradienį kokį. Blet, koks keistas vakaras. Antradienį, pusę keturių gal vakarą. Ką rodė tada per TV3? Per TV3 tada rodė tarp apie ūkį ir bites. Ar yra televizoriai? Ką? O, yra, ten telikai viskas, yra, kas PlayStation'us turi. Lovas klaimo procesas, kaip tu, iš kur paimdavai, paklodis, kur nunešdavai, ką? Gerai, Veini, gali grinai viską pažingsniui išvardinti. Davai. Veini į nakvynės namus. Reception. Ateini reception. Vandens atsigeri. jo. Paklausi, kada pustryčiai. Paklausi, ar baseinas šiltas. Jo, aš atsižymiu tada, nes ten turi atsižymėti. Kai eini tenais paskai, o, Emilisio Kupis Narkūnas, man rodo dokumentas mens, o, atsižymė. Iš karto eini kolidorius, karočia, po kairę pusę. Iš karto receptionas ir į kairę pusę toks nusikimas. Kolidorius, eini kolidoriui, yra sandėliukai, kur visos tos reikmenės, tenais maistas, pampersai, kaldras. Pampers. Ir pasiėmė visas kaldras, visą patalinę su tokiu šūdu. Užsidedi viską ant tokio, kaip karučio, kur gali vežiotis. Susidedi viską tenais, varai tada... Lė, kažkas... Laiptais aukštyn su to karučio. Ne, tada varai atgal į dešinį tos gyvenamosius kvarterius. Ir nu, ką, viskas. Viskas. Yra nustatytas laikas, kai jų nebūna, nes tipo, nu, dažniausiai... Diena turbūt nebūna. Jie, žodžiu, yra taip, kad tenais... Į darbą išeina. Arba į darbą, kai kurie, bet ten yra vienas laikas laisvas duotam jiem, kur jie gali išeiti. Ir jie, bet jie būtinai turi ten grįžti visi, jeigu nori išlaikyti, kad tau leistų būti nakvynės namuose, tu turi grįžti iki 9 vakarą tenais. Tai dažniausiai... Aš čia kaip šunį turi lankyti prieglaudai šunų, jeigu nelankai, užmigdo. Maždaug tas principas. Jo, bet ten jie labiau patys savi užsimigdydavo. Nuo alkoholizmo. Tokia, kaip sakant, self-made labatomija. Ir kam esmėjo, jų nebūna dažniausiai, aš ten turiu laiką, kurio jų nebūna, ir tiesiog keiti lovas patalinės, numi vieną patalinę, ar vieną karučią uždedi visas purvinas patalinės, nuo kitos jėmi, gali parodyti, kaip net kloji lovą, pasiėmi pradžiui tą... Čia būna pilnai tik matrasas, ane, nurengtas matrasas, rūdas dėmes visur. Bet jis plikas yra, neprengtas, tai griaučiai. Šiaip turime, atnešk prišiktą lovą. jo, atnešk. Paimi tą ploniausią, tą užtisalą, kur dėdien matraso. Jis taip polėta. Nusileidžia. Aš ant tiek buvau įvaldęs tą techniką, mane bereikėdavo kampu užkaišinėti. Aš tiesiog išmesdau. Ok, o tu galėtum dabar patraukti šitą staltysą, kad liktų alus ir telefoną? O šitą padarėtum? Aš galiu centą iš ausies dar įstraukti. O, pažiūrėj, nori centą benamį? O paskutinis dar klausimas pagal šitą spręs. Ar daug sekso turėjai nakvynės namuose? Kodėl tu galvoji? Ne. Žiūrint, kas daug yra. Nu gerai, ar daugiau negu 2,5 karto sekso darėjai per 3 mėnesius? Nesu mylėjęsis absoliučiai, nesu mylėjęsis su jokio benamio. Kol kas. Čia melas yra. Gerai, aš tai sakau melas. Čia melas yra. Jis jaučiu kažką kalėjime panašių darbų turėjo, todėl taip nusimano, bet aš nemanau, kad jis nakvynės namuose buvo. Ja, dar buvo toks benamis barzda. Ir jisai... Panevežė? Ne, ne iš Panevežė, čia Vilkpėdėj. Ir jis būdavo lietuvis, bet atsisakydavo šnekėt lietuviškai, tik rusiškai šnekėdavo. Ir žiauriai iš prikimusi balsą turėdavo, jis aš ateidau visą tai saks, o, ribetas daru. Tu čia dabar vardinis savo steroidų dileris. Apsalčiai taip pat. Ne? Melsa. Bet jis kiekvieną detalę taip aiškia. Nu, aš reiškiu, čia jūsų sprendimas, bet... Jis kalėjami daugiau nieko neveikia, tik praktikavos istoriją. Jisai galvo, grįž Lietuvą pasakos, kad lovus Vokietijai klojo. Bet nepoje. Tai jis sakom, kad melas buvo. Man, kad melas. Emilio, papasakok mum, ar tai yra tiesa, ar melas? Melas. Melas. Važiuojam toliau, vienas taškas keliauja Manto Karterio komandai ir dabar jo yra, paplokim jam. Wow. Giliai širdy labiau palaikau Rusiją nei Ukrainą. Aš visą laiką žinojau, aš taip ir galvojau. Jasaičiai durklus iširdė. Ble, antru, jau antru. Aš tai šiaip žvengiu už tavo tas eisenas, bled, man tai jėkis. Galvoj, ką iš čia einam. Aš čia kaip pas klajumų į kanalą pasirašyti sutartį. Ja, nusėjom, su klajumų turinį iki dabar dar darom. Kaip nusprendėjai, tai kokia tavo, kokias pažiūros politinės tavo? Kodėl taip sugalvoji, kad nes čia su politika vis tiek pas tave susiję, kaip suprantu, visą šitą. Seni, Putin, vis pirma Krymas Rusijai, blėt, visą laiką. Kiek bus dabar įkiršė. Aš noriu pasakyti, kad laidos, kurie atsiriboja visiškai. Redakcija. Autobusu, blėt.
Nu klausinėkit, pizduoju, jau iki galo einam, karalį. Tai žiūrėk, tai tu manai, kad... Koks kurio Zelenskis prezidentas? Klaunas jisai yra, blėt, klaunas, nakui. Putinas, blėt, pasibaigė KGB mokyklą, blėt, dirba KGB ir yra normalus achujenus politikas, blėt, kur... Jie... Nu gerai. Blė, Emilis klauso dabar ir galvoja, blė, aš tą patį galvoju. Pritarimą laukiu. Ne, maldė, Ne, ne, tai gerai, tai... Kieno Krymus? Rusijos, blė. Nu, tikrai ne Lietuvos, ne. O tu ilgai jau, kiek, kada pradėjai mylėti Putiną, nuo kelintų metų maždaug? Nuo kalbos 2005 metais, kuris jis pasakė, kad demokratija išsigimus ir vakarų demokratija. Tai aš kaip suprantu, jeigu tu labai myli Rusiją, kaip pas tave su, šiaip su visų vakarietiškų pasaulio dalykais, ar tu, kaip spėjai, jaučiu irgi kitos... Kodėl bytų semeini iš Comedy Club tada? Nes aš rusiškai nesuprantu. O dabar jau išmokęs kalbą? Tau yra gerai, kol tu taip, ja, kažką kalbų nesupranti, bet... Seni, dvi mėgstamiausias kultūras yra Japonija ir Rusija. Nu, aš japoniškai nereikia kalbėti, kad vertinčiau Japonų palikimą pasaulyje. Mūšiai ir lašiniai. Ir pelmenį. Kisleks vienintelis pagavo. Ir dar vienas bišas, kur akivaizdžiai rusakalbė. O tu šitą dar aparčia tų žmonių salį ir mūsų, nes aš pirmą kartą irgi išgirdau, šitą dar žino kažkas iš tavo ritimų žmonių, kad aš Putiną mylėtų. Aš bandau jau aistę persivilėti savo pusę. O kaip jinai su šito pritarė? Ne, mes nešnekam. Mes iš tų šeimų, kur blėt apie politiką nebazarinam. Bet tu Sovietų sąjungos su nostalgija prisimeni, ne? Koks mėgstamiausias dalykas? Nu, aš neatsimenu iš viso Sovietų sąjungos, bet aš žiūriu viską, kas yra su sovietmečiu, visus video. Trauma Zone peržiūrėjau, viską. Man jau šešis kartus norėjai parodyti Šuriko nuotykis. Šuriko nuotykis iki dabar geriausia komedija. Reikia keis pavadinimo komandos į komandą I. Brilientinė ranka, blėt. O tai kaip reagavai, kaip Prigožinas, gerai, blogai? Išdavikas, tėvynės. O Utkinas, kaip su Utkinu pas tave situacija? Jėkingas, bičs. Prievartaujas dar nežinau, ar žinai, bet labai... Dabar pasakas ir vanilas. Visi bahūrai prievartauja. Dėkui, dėvai, kad neėjom kortelę. Aš norėčiau padėti, bet žiauriai neapsimok. Noriu dar pasikasti tas ideologijas visas. Ei, bet tau yra gerai, ne? Tu gali užtot visus produktus pirkti. Sen, aš reklamuot gali. Filadelfija. Jo, kodėl tu su Ukrainos vėliava kartais podcastinai su filmu ir šiaip... Kaip sutarėt jo su vyrukais podcastinai? Nes supratom, kad daugiau peržiūrų su Ukrainos bus vėliava negu su Rusija. Pažiūrėt, ką rolką pasakys, pamatyt, kad rolką... Bet mes buvom, padarėm, iškirpom. Bet šiaip jūs, kadangi trys geri draugeliai esat patapą vis tiek... Rokelis gali paliūdyti, kad pas mus, kai tas, kas iškarpytų, labai toks... Aš Rusijos vaibas, tai... Bet šiaip jūs vis tiek trys geri draugeliai gan panašus esat kai kuriais dalykais ir ilgai pažįstami, tai aš manau vis tiek tai drąsų teikti, kad Rolandas Mackevičius ir Mantas Tonkus irgi myli Putiną. Gali šitą į kamerą? Ne, nelabai. Nelabai. Aš toks labiau outsideris, biški. Ir podcast'ą prasideda ir Stonkus. Nesidėk, Mantelį šapkus, nesidėk. Nereikia gal. Himną Rusijos gal gali pagėda. Nes dabar ir žodžių nebėra himnį, man atrodo. Išėmė. Bet jau supranti, aš suprantu, jeigu kad ir čia melas yra, jau labai blogai, kad yra video. Gerai, aš buvau už Ivano Drago buvau per rokį. Tikrai. Ir yra, aš šiaip dar skaitau, kad nesąmonė ir sportas su politika maišyt, blėt. Čempionatai tik nukenčia, nes nėra garbingos Rusijos atstovų. Koks tavo mėgstamiausias? Pavyzdžiui, vokiečiai negali savęs pasaulio čempionais vadinti, kol su rusais nesužaidė. Laimi vakarų čempionatą ir nes kieno čempionai? Žinai, čia kaip NBA vadinti savo pasaulio čempionatą. Tu turi su geriausia Rusijos rinkimis. Bet turim tai pasakos, lyg tai čia tiesa būtų. Tai sinap galvojas, tu esi apie tai galvojas. Jo, jo. Aš džiaugiuosi, kad pirmą kartą ne mane palaidos kancelė. Mes realiai pasaulį septintą vietą į kašį. Aš jau galiu pradėti vardinti, kas pedofilai kamerai. Ne, gerai, o šiaip gerai sakyt, domiesi vis tiek apie tą Rusiją, apie viską. Koks tavo, pavyzdžiui, turi mėgstamiausią miestą Rusijos? Blet, niekad negalvoju apie mėgstamiausią. Tiesiog sakyk, bet ką ir pridėk Irsk. Jaučiu. Ne, Sočiai, sen, šilta, gražu, blet. O daug kartų pats lankėsis Rusijai? Buvau
oro uoste vieną kartą. Buvo oro uoste? Tai nebeika tau pilietybę tims dabar, kaip drobesko. Ne, bet aš tokį palaikymą dabar gausiu žmonių. Ne iš šatų. Akivaizdžiai. Ne iš šalikų. Iš vilkų. Gerai, žiūrėk, jeigu... Pakestą galėsiu turėti nuo vėl tie vatos. Su Juraičiu, su Juraičiu. Žiūrėk, yra tas, kad negali Rusijos palaikyti, jeigu neturi užnugarę. Tai gali mums išvardinti, kas dar Lietuvoje yra. Nes mes žinom, pavyzdžiui, žinom visus Paleckius. Kas dar iš žvaigždžių? Gali kamerą pasakyti, kas dar iš žvaigždžių? Su kuo mes susitinkam ir tūsinam. Jo. Eik tu. Vasono susitikimai vyksta kažkokie. Ne, šitų tai aš neišduosiu, bet... Michalkevičiūtė. Su kaukiam būnam. Bet Orlausko balsas girdė. Visą vaimę susirinkio iš pakaukės pats vaimt. Nu gerai, jaučiu, jau turit sakyti tiesą arba melus. Ne. Aš dar noriu pasigilinti. Laiką, Antanai. Gali aš laiką kolinti. Ne, aš dar noriu pasigilinti apie tavo meilę Putinui. Trys geriausios Putino savybės. Gerai, ryštingas. Blet, inteligentiškas ir per daug darboholikas. Ai, blemba. Aš net nežinau dabar iš tikrųjų, ar tiesa, ar melas. Bet aš šiaip, žinok, aš šiaip sakau, kad jis jaučia jo. Nesvarbu, ką tu pasakysi, aš vis tiek paustę padarysiu, kad tu sakai tiesa. Čia tiesa užsidegs. Jo, jo. O... Ne, už nugaras melas ir uždobintas balsas. Tiesa. Kaip galvoji, ką reiktų padaryti, tarkim, gal Lietuvai turi... Mažiau ukrainiečių, blėt, įsileidžiu. Gerai, išteksiu, aš. Kai kurie žmonės, pažiūrėjau, tapa neibiškinę, susijokė nei kartą, visą laiką rimtų veidų. Gerai, Emilio komanda, ką mes manome? Aš tai sakyčiau, kad tiesa. Ne. Nėgi, ta gimna pa. Gal tiesa. Bet čia su jais nežinosi dabar. Bet šiaip jis taip užtikrinti šneka. Čia Rusijos bajeris yra, sumaišyti tiesą su... Usual suspect. Geriausias velnio triukus buvo įtikinti, kad jo nėra. Gilu. Nu. Gerai, važiuojam tada, Emilio. Sakai tiesa? Nu, kad ir kaip bebūtų gaila, bet manau, kad melas. Man gali. Melas. Aš vis suprakaitau, man taip karšta dabar. Tai man tokia taškas keliavo Emilio komandai, o dabar Evaldas Jasaitis. Paplojam jam. Esu apsivokęs parduotuvėj už 30 eurų. Gan mažesnė blogybė nei Rusija palaikė. Bet jau išsiaiškinom, kad melas, taip? Ar visiem aišku, kad čia melas buvo? Galit grįžti vėl į mūsų komandą. Gerai, kokiai parduotuvėj? Atributų. Seksualinių? Atributų? Ne seksualinių. Pas mane nėra. Kas ten laimės visokie? Aš dėl visokie... sekso neįčiau rizikuoti iš tikrųjų. Tai ten buvo laimės amuletai visokie? Ne, ten buvo... Reikia ir iš trijų dalių vienas iš atributų, kurie susisuka. Tu turėtum žinoti. Nu, vieną dalį susisuka. Tai ta vieną dalį 3 eurų kainavo? Ne, visos 3 kartų kainavo 15, 2 paimau tokias po 3. Blečiai ne šarados, įvardink tarp jo. Gali pasakyti tiksliai, kas buvo. Kur... Kaip įpyrant, tik žolį malt gal šit. Okay. Užsienį čia buvo, ne? Ar užsienį jau. Tai tu galvoji mažiau atkreipsi dėmesį, kad naudoji žolį, jeigu apsivoksi dar žalės parduotuvį. Žalės atributų parduotuvį. Aš nelabai norėjau mokėti. Ne, man tas parduotuvės konceptas nelabai. Ne, nesupranti, kodėl tu kažkam turi pinigus duoti už daiktą, kurį turi visi turėti. Jo. Relaitin, mėlsi tikrai. Visi aiškinam, tai tu narkomanas esi, taip? Ne visai. Duo pagis jo. Tai tu anti-drugs, bet reikia tau grinderio vis tiek. Nu taip. Tai jeigu jau nusprendai vokti, kodėl, pavyzdžiui, daugiau dalykų nusprendai pasimt. 3 eurų toks, kur tikrai gali susimokėti pats. Čia buvo dar studijų laikais. Nu gerai, kaip tu visą šitą situaciją, kaip tu pavogiai, kaip tu žvalgiais, ar tuves kažkas nenori prigauti ir panašiai. Visų pirma, buvo pakankamai sunku, nes buvo gal 7 indai toj parduotuviai. Čia Lietuvoje? Rasė. Čia Lietuvoje buvo? O kokia šalia? Užsienį. Kokia šaly? Spanijai. Okay. Indai, Spanija. Ką indai? Grinderių vagi. Nu, jį jau parduotuvė buvo ten. Aš nežinau, kurio tiksliai, nes jie panašus man visi, bet...
Jie vis buvo. Blet. Šitą reiks karpyti. Tai jo, čia netiesa, nemel šito nuomonį. Jau, čia gerai, tu, žodžiu, dispenserinė. Bet čia net dispenserinė buvo. Čia buvo tiesiog atribūt parduoja. Tai tu susiorganizavai žalės iš, nu, galimai žalės iš dispenserinės. Bet neturėjai, kas tau suorganizuotų grinderį? Ne, manyčiau, ar ten dispenserinė. Ten tas bičas, tamsesnės spalvos, kuris sako coffee shop smokut, nelabai dispenserinė galėtum pavadinti. Iš žmogaus. Bet žalė čia ne prie ko. Kokiam Ispanijos miestą? Barcelonai. Ar tu pamatėjai komunistų vėliavą ir pagalvojai, kad čia viskas priklauso mums visiems ir dėl to pasiėmėjai? Ne. Aš pamačiau indus. Nu, indus, kaip galima. Ir sunarėjai pavokti iš jų, ne? Nes jie per daug turi. Jums nėra buvo, jie visą mediją valdo. Bankus ir mediją vis. Jums nėra buvo, kad kai matot, kad daiktas akivaizdžiai yra iš AliExpresso, kad galima jį paimti. Nurei, ne. Čia mūsų visų yra. Čia tavo tikrai. Ok, man vienam tarkim. Gerai, praves, kaip reikia pavogti mane grindį. Kaip vyko tavo steakouts visas? Taip, Kaip buvo sunku labai, nes jie neturi kamerų parduotuviai, bet jie dėl to septynėsičių. Ir kiekvienam kampe po vieną. Jo. Jie po parduotuvės laiką vaikšto ir žiūri. Ir aš gavau, ir dar pakėlė desnis azartas. Kuo sunkiau pavogti, to labiau noris vogti. Tuo skaniau rūkyt bus. Tuo skaniau rūkyt bus. Kleptomanas jis realiai, ar tau pasikartoja? Ne, aš daugiau nesuvogiu. Aš tai pervadinsiu jūsų komandą, tai bus Laura ir du Krysos. Pataisos namai. Su kuo buvai kelionėj? Su savo draugė. Olegu? Su Olegu sutarė dabar. Dėl ko nebedarot jokių bendrų nieko? Gerai, kitas klausimas. Taip, žiūrėk, aš prašysiu detalių, kaip Emilio, kaip atrodo planas. Tai kai tu įėjai, kokie tavo visi veiksmai buvo iki išėjimo? Na jau patikrint magnetuką mamai pradžiai. Aš nėra, kad dėjau apsipirk grinderį ir toks, man drebėjo rankas, kad reikia susimauti. Tiesiog pamatai su FC Barcelona grinderiuką, ne? Su Barcelonas. FC Barcelonas ir buvo? Jo. Kaip aš šiandien? Koks jau yra? O gal neatspėj, gal jis pasiūrė. Sakė, jo. Jo, tai, blemba, šiaip, aš jau sakyčiau mel, bet aš lygiai tą patį New York'e dariau su stikliniam figurėlėm. Aš pražiai vienas buvau. Aš nuėjau maikės nupirkti mamai ir žiūri nieks, neprižiūri tas parduotuvės, susimečiau, blėt, visokis figurėlės ir išpisau. Oi, sunaku, tai iki irgi neprižiūri kiekvieną daiktą. Žinau, bet Lietuvoje, blėt, kažkas užsienį, vat noris užsienį, vat kaip įeini į viešbučio kambarį iš kart nori padročint, iš kart nori pavogt ką nors. Ne. Esi mailiuką persinežęs iš viešbučio. Iš viešbučio, nes nemokami mailiukai, bet nėra, kad aš pamatau daiktą parduotuvėje ir toksai, blėt, norėčiau pasiimti. Jie nėra nemokami. Viešbučio mailiukai. Gerai, bernai, jau čia reikia sprendimą priminėti, ką galvojate. Jis taip intensyviai tą vandenį gėra, taip prakaituoja. Taip kaip melagis gertų vandenį. Ne, man atrodo. Kiek kainavo grinderis? 2 po 15, 3 eurų grinderį, 2 grinderį po 15. Kam tu 2 grinderį, blėts? Nes šalia, viens ir kitas, vienas barsas logotipo, kitas su Espanjol. Sagrado familija. Blėt, jeigu čia tiesa, tai mes sakom melas. Man, kad tai yra melas, ar ne, sužinokime, ar man to kalderio komanda atspėjo. Evaldai, Jasaiti, kas tai yra? Tiesa. Tai yra tiesa! Bet, pada, tai buvo su FC Barcelonas, tikrai? Jo. Tai? Vienas Barcelonas, o kitas su Sagrado familija. Aš savo išsikvėsiu duobę, atspėdamas detalę. Kol kas sausas rezultatas, bet situacija galbūt pagelbės. Mantas Patrakis, plojimai jam. Tik sulaukęs 24, atšvenčiau savo pirmuosius naujosius metus. Ne, čia liūno jau. O kiek tau dabar metų? Man dabar 29. Kaip paskutiniai 5 nauji metų, kaip išnaudoji? Nes tu dabar lietum, jeigu tu tik nuo 24 šventėjai, turėtum atsiminti visus 5. Susiradau draugų ir dabar jau pradėjau švęsti normaliai kaip visi naujosius metus. Taip. Ir koks buvo experience'as pirmą kartą naujus metus švęsti? Nebuvo kaip kokiam kareibijui su PTSD, kad nufiverk po stalus lepeisti, sakausius, kimšis. Bet čia nebuvo labai gerai, nu, tipo, aš du alaus nusipirkau, kriekus, smalyžius aš. Atsigėriau ten saldžiai, ir aš užsikurt norėjau namie, užsikurti, gėriau du alaus, nes manęs vis nieks nepakvietė. Ai, tai čia vienas šventai? Jo, aš norėjau vienas save užsikurti. Kad, užsikurt kam, kad vien? Kad galėčiau vienas išsikerti. Ne, kad atvarytų išsikerti balių. Į miestos? Jo, man planas.
Jo, mane daėdė, kad manęs nieks nekviečia, aš negaliu pašvesti, aš galvoju, aš vieną suvarysiu. Aš geriau duolaus, užsidėjau Funky Town iš Shrek on repeat'o, kad biškį nuotaiką pagerėtų. Užsivaibint. Įsidaži lūpą, sulūpdė žipeilį, pradėjai galvasti. Pagalvoji, kodėl tavęs nieks nekviečia. Jo, o tu turėjai 23 metų sąrašo žmonių, kur braukiai sulūpdė žipeilį. Ne, pas man jokių žmonių nebuvo. O ne, pagalvoji, kad tavęs nekviečia niekas, nes tu geri višinį kryką ir klausaisi Shrek on Funky Town. Tai su tėvais nešventi irgi? Ne, nesiskaito. Čia, nu kas, nu, pas tėvus ateina draugelė, valgo tas mištrainas, o aš laineidžio žaidžiu. Nu kokia čia šventė yra? Ne, nebuvo laineidžio komunitė? Laineidžio esu šaudęs ferverkus jo. Tam būdų. Bet čia nesiskaito. Tai gerai, tai iki 24 metų, ne? Mhm. Nei mokyklos žiburėlį. Ne, ne. Ką darydavai per mokyklos žiburėlį? Namies, laineidžio žaidžiau. O kur pirmą kartą atšventi tos naujus metus? Va čia vienas, kaip sakyk, šventėjai, čia buvo jau Klaipėdoje ar Kaune? Kaune, džempabė. Vienas varėjai džempabą? Varėjau į džempabą dar, pirmą kartą. Nu ir gerai, kaip atrodo tavo... Brazevičius stand-up'us. Gerai. Davė kvietimą. Kaip atrodo tavo šventimas? Aš noriu irgi biškį detalių. Ateini vienas, paklausęs Šrieko, du kriekus iššovęs, susikūręs, ateina patrakas, lūpdažys įsidažęs. Dar vis niuniuodamas. Jo. Man tikslas buvo, nu, kažkai panus susiras. Taip. Bus paprasčiau. Ne, aš dabar pas bahūras neįsimesiu, žinai, iš oro. Aha. Tai aš bandžiau nutiešinti kažkokie užšokį aikštelę. Taip neveikia. Jau pas bahūras, tada pas panas. Ar tau jo. Ant tiek tu širdžiu atikas, kad tu pirmas panas? Aš buvau žiauriai vienšas, gerai. Aš labiau panos norėjau. Žinai, mergos jo nebeskaitė kaip už grėsmę. Jisai buvo viena jų. Jisai homoseksualiai. Ir kaip sekės, kaip eiga įvykių, kokie buvo? Pradėjai šnekinti merginas? Pradėjau šokdinti. Sakiau, kad atitrukau nuo draugų netyčia. Nes tu nenori sakyti, kad tu atėjai vienas, tai tada krypas būsi. Susibičiuliavau. Ir nemaluosi, biškį veiksmą gavau. O nebuvo ten, buvo merginų normaliai, ten nebuvo vien, kad tik Erasmus atėjo indai iš parduotuvės. Blečiau, rasistiška yra. Ten, nu, ten įvairių žmonių. Ne, bet žinai, džempabas. Džempabė buvo šokio aikštelė. Yra šokio aikštelė džempabė. Tenais, kur mes pasirodom open mic'ose, ten žmonės šoka ant lipų. Ten lim pačias grindis, tiesiog ten šokio aikštelė. Šokti jo prilipus prie grindų, bet... Ten alūdė, ten praktiškai nakvynės namai tik atlovo. Ir gerai, kokią akšiną gavai iš tos moters vadinamos? Nu, nežinau, nu, aš šiai... Gal pas tai Maybachas jis jungia ką tik. Jo, jis... Nežinau. Jis kai meluoja, pradeda kaip Maybachas. Gal ir buvo gauta veiksmo truputį. Pasakysiu taip, aš pabučiau jai labai erogeninę zoną. Kokia čia erogeninė zona? Čia už ausies, kur plaukai yra. Čia nėra erogeninė zona. Yra. Čia žinai, kokia yra zona, ta, kur dažniausiai nenusiprausi. Va, kokia zona. Čia, kur purvas gyvena. Mamas sakydavo. Na, aš džentelman, žinai. Bet tiesiog, kol šoka, čia taip pabučiavai, ar kažkur pasivedi? Šoka. Tiek, tai jūs šokat, ne? Jis prieš kitą. Ne? Ir taip, čia įsidokim ta tariama moteris, ne? Nu, panašaus to, tai įsivaizduoju, kaunietė moteris tokia, ir šoka su patarako. Ir tu tai paimi ją ir maždaug... Čia pradedi bučiuoti už ausies. Tai čia per daug sudėtinga. Ne, ne. Jo, jo, čia dabar aš... O koks reakcija buvo, kai... Nes tu turi lenkti stipriai jos galvą, ar laužti plaukus, patraukti auzirą... Ne, ne, buvo žiedloko tiesiog. Žiauri chemija buvo, žiauri chemija, aš pabučiavau, čia stipriai erogeninė zona yra, žinai, patiko. Stipriai erogeninė zona. Bet labai tokia, bet supranti, kas yra patrakai, čia yra tokia labai, nemoku paaiškinti, čia nėra pirma vieta, kur tu sugalvotum pabučiuot moterį. Nes yra sunku prie jos prieit, kaip vyko tas priimas, kaip ten pabučiavai. Kaip tu šokiusi? Buvo, aš gerai. Buvo pabučiuotas ir raktikaulis, nemeluosiu. Raktikaulis? O tu visą laikį lūpus taikiai pabučiuotas? Tu žiūrštomą kimbavai? Ne. Lūpos čia yra main course'as. Aš po truputį prieinu, aš pabučiuoju smilkinį, raktikaulį. Ai, tu čia, tai toks esi, kaip sakant, sekso hipsteris, ne? Klasikinis... Lūpos main course'as. Klasikinį vietą nebučiuoti. O tai kas yra džiunzė tada? Desertas? Liečiamas jau. Ar jie palikos vietas desertais? Džiunčia. Ne, atsiprašau, raktikaulį. Pala, patrakai, labai prašau, išvardink moteris 5 erogeninės zonas. Nes kol kas paminėjai raktikaulis, už ausies. Pinigai. Gerai, čia už ausies, raktikaulis, smilkniai. Ok, tai ką, tu kulnus pasi? Daug kas nežino, bet skalpas. Žmonės guoja, kad negalima, nes plaukaimo iš jos. Ne, skalpas irgi labai gerai. Tai erogeninė zona, bet nebučiuoti, nes nieko nejauti, traukti. O tu sąmoninka buvo, kol bučiavai.
Nes šitokias, nes jeigu, žinai, kaip per sėsai būna, dūriai ėjo iš nugaros, čia bučiniai iš viršaus kažkaip prisėjo. Kokiai būsenai jinai buvo stacionare ir... Jinai buvo absoliučiai blaivo. Buvo vis nieko negeria. Šaltas nieko. Kūnas promilį negali turėti. Nes Kaunio tokie naujakai. Nu. Aš nebežinau, ar aš tavo pusė yra. Aš esu džentelmenas, žinai, jūs sako dziundzė ir taip toliau. Man užtenka raktikaulę. Nu, žinai, vis tiek... A tu vardą bent paklausė ir iš karto prie pakaušio lendai. Yeah. Ne, vėl dabar man darai mane iškrypulį, žinai. Yeah. Aš dar blėt atsimenį sturkiai, pas mane įbėgo į viešbučių kambarį su bybiu, tai aš frikas. Džentelmeno vaidino, na. Pažiūrėk į mane, aš frikas. O tai kaip pasibaigė vakaras, kaip baigėsi? Klasikinis patraukis. Ar ten baigėsi? Kaip baigėsi? Buvo pabučiotas, jau sakiau, raktikulis pabučiotas smilkinys, buvo akis užmesta į klevažą ir... Tada suskaičiavai spaudos. Kaudė fejerverkai, naktis nuostabi, pagaliau praradau savo naują metinę nekaltybę šito šventės. Pralaužiai smilkinį, kaip sakė. Ai, tu savo. Pralaužiai. Vėlėdai pasakyti, vadinasi, kur tu užmeti akį? Į jos klevažą. Į klevažą. Dekoltė, kaip jūs pasirinksit. Dekoltė ir pakaužės. Nu šiaip labai jėkinga, bet jau laikas baiginės vyro komandą. Kaip... Aš blemba, bet tas ir yra, kad čia žinom pataraką ir labai tiesa. Daug tiesos čia gali būti žinoma. Kad tai pabučiavo smilkinį, klevažą užmeti akį. Jisai buvo, kaip sakant, antisocialus vaikas. Jis nuo League of Legends. Žaidė lineage'ą, ten, kur vienintelė panos, kuris matė, buvo orkų rasės. Ten visai anatomija, kita kūno, tenais ant smilkinių ragai išaugė, nu ten erogeninės zonos. Erogeninės zonos. Gerai, manas, kad tai yra tiesa? Aš sakau, gali būti kaip jūs. Laura, tu moteris, tu atsakyk, palauk. Ir tada bučiavė, kas nors yra aktikūlį. Į klevažą. Ne iš karto. Jo, pradžiai pausis. Kaip varu atsakysiu? Kaip manai laukia? Aš gal kad melušė, bet gali būti neaiškus. Yra jūs. Pažiūrėkite jūs. Reikia atsakymo? Taip. Nu, sakyk. Kieno klausysi? Jis nėra, čia nėra kažkokio prizo. Gerai, nu, tai tu pėsti jį, draugai. Ne? Ar man... Kas nelaimės patarakas? Jo, nelaimėsti. Kas man pardė? Aš visdu. Aš sakau, kad mes. Jeigu manis klausot. Bet... Atsiprašau, dar paskutinį kartą paklausiu. Neturiu laiką, rimtai. Tai grįžu tą morgą. Enden, du, paparmali, u, paparmali, izamali, enki. Tu nepamiršu. Nepamiršu, nu, melas. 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 Nes jis nebučiuotų tiek daug. Melas, man tai melas. Paimu, sakė, melas, ką publika mano? Tiesa, tiesa, mano. Gerai, man taip darai, pasakyk, kaip buvo iš tiesų? Tiesa. Bet čia absoliutus kokus. Bet jie būtų neįtumė. Ir aiškinamės. Dėl bučinių tiesą sakė irgi? Nu jo, aš šiaip variau aplinkui. Žiūrėk, aš buvau išgėręs. Ir jinai buvo blaiva, aš kompleksavau, kad man smirda iš burnos, aš per daug nejau lūpas, jau žuvėkiš. Ai, tai tu bučiavai, jak kaip aš šunim savo bučiuoju. Bet kur tik nejau lūpas, į kaktą jausk. Nesilaižyk, daug pakaukti. No tongue, jokio nežuvė, tikrai. Ai, nu bet, jeigu tik į smilkinį būtų, tada suprašiu. Bet ir raktikulį, ir užūsi. Tas užūsi. Jei, tu turėjai 24 metus... planavimo ir strategavimo. Ir tu tiek pristrategavai, tik tiek. Hey, aš gavau kontaktus. Raktikulį mergai. Aš pasiėmau kontaktus, palikau ją norinčią daugiau, kaip sakant. Aš labai man taip patarakui, o dabar mūsų naujokė. Žavioji Laura Dragūnaitė, palaikom ją laimę. Tėvas pavogė ir sudaužė mano mašiną. Tada dar pardavė ją už 100 eurų. Tau pardavė? Ne man. Ne. Gerai, papasakok biškį savai žodžiais apie tėvą savo. Savai žodžiais. Nu, geras, kai negeri. Dragūnus, ne tėvus? Jeigu neklyst. Jo, bet negidys. Tai išsiaiškau. Tai jo, žinai, kaip ten sako. Kol negeri, tol gers. Jo. O kiek turi išgerti, kad pasidarytų nebeger? Nedaug po vieną bambalį, kokį šnekorį. Jo. Pasidaro šnekoris? Pasidaro piktoris.
Kiek tu metų buvo, kai šitą istoriją įvyko? Man buvo 20... Palauk, čia kiek metų? Gal 27. Kiek tu dabar? 29. Tai čia dar bet šviežia žaizda tokia, ne? Čia nuris, visiškai. Šviežia nuoskauda. Kokia markė automobilio? Pežo. Tiksliai nepasakysiu. Raudona. Juodas. Raudona Pežo. Juodas Pežo. Gerai. Tai, skaičių nežinau. Iš 07. Kur tas, Laura? Už kur esu? Iš Raseinių. O kodėl čia svarbu, kad iš Raseinės nelabai... Ne, nekuo rabus, Raseinės yra labai darus. Kokie žmonės ten. Tu visą laidą nieko nesakė ir ištraukė, ateis iš nekuorių faktų, kad Raseinėse populiarus. Tu pažiūrėk, jisai patrako geriausias draugelis, logis, klausą kitą dalyką. Aš noriu su Laurus pažinti. Daugiau biškį. Papasakok biškį apie tą vakarą, daugiau kaip viskas. Gerai, čia ne vakaras. Čia diena buvo. Čia, kaip sakyt, čia ilga istorija. Nu, tai papasakau, savai žodžiai. Taip, savai žodžiai. Aš nusipirkau mašiną ir palikau jam, kad jisai patikrintų ten tepalus, filtrus pakeisų, nes garaže dirbu. Ir žodžiu, ir nu, jis pasiėmė, jis man davė savo ten pamaininę, paaiškėjo, ne jo buvo to mašina. Pala, tu nusipirkai mašiną iš žmogaus, kurio ne jo mašina buvo? Ne, tėvas, kur davė man mašiną, kai aš jam palikau savo. O tu su tėvu pažįstami esat? Biški bendraujam, bet... Išskyrė jūs tėvai gal? Du, oficialiai ne. Bet keliai išsiskyrė. Okay. O tai ten... nėra taip, kad... jo, klausk. Ten tavo tėvas buvo, tipo, tėvas ar... Daddy. Daddy. Ne, tėvas. Tėvas. Taip. Raseinėse yra ta problema, kur... Tai iš kur tave Raseinės? Ei. Raseinė yra Raseinė. Gerai, tai žodžiu, aš jam palikau tą mašiną, kad jis, nes garažą ten turėjo, kad patvarkytų, pažiūrėtų, žodžiu, tepalus, filtrus, ką ten dar reikia žiūrėti. Ir jis man davė savo, mes apsikeitėm, ale. O tu nežinojai, kokie tėvus mašina? Aš nežinojau, visi man nuoja patikė. Visiškai nuoja. Volvo. Kaip ir nežinojau, pas kokias moteris išeina. Ir suprantant, palikau jam į dingas. Tyla, ramybė. Garaže nėra. Į skambučius neatsiliepia. Namuose nėra. Neskambinai ne, klajumai patarimo klausimą, ką reik daryti. Ne, neklausiu, nepagalvoju. Ir tau galėjau paskambinti. Ne, aš dar palaikau ryšį. Tai ir žodžiu, nu ir pradingo, atsirado tada gal po kokių 3 savaičių. O, blėt. Emilis susikaupėsi, taip žino, tos varkės su tom mašinu. Jo, jo, jo. Ne, net neatsirado, žiūrėk, kaip buvo. Atsintė nuotrauką man į messengerį. Savo ar mašiną? Prie mašinus to. Sudaužytos. O kodėl jis negalėjo savo tos, nu savo, ne savo mašinas paimti sudaužyti? Va čia klausimas. Čia atviras klausimas. Ja. Aš iki šiol nežinau dabar. Tai gerai, tu turėjai jam gražinti jo, ne jo mašiną? Ne, jam gražinau. Gražinau tam, kieno buvo ta mašina. O kaip sudaužė tą mašiną, gal dragavo? Girtas važiavo į medį, atsidrenkė. Ja. Visiškai klasika. Nieko, bet kaip ir su tais girtais, jie į tos medžius dažnai važiuoja. Kažkai yra ta trauka tokia. Į gamtą traukė. Tai aš mašiną gražinau, žinok, tam, kieno buvo ta mašina. Jis man sakė, neduok tėvui mašinos, tik tai jokių būdų neduok tėvui. Gerai. Tai, o ta pardavimo dalis, jisai apsiėmė ant savęs dar parduotą mašiną, ne? Jo, jisai man sako, tai nepyk, Luriuk, aš tau gražinsiu, susitvarkysiu. Žadėjo dar ką nors, nes tėvai tie, kur geri, žado labai daug pažaduoja dalyvių. Aš tau BMW nupirksiu, penktą BMW ten. Su kuo dabar važinėjai? Nevažinėjai. vis dar BMW laukia. Tai pažadai, ten pažadai, žinai, tada paskui irgi, net neskambutis, žinote, pardaviau 100 eurų. Aš atrodo... Tai kur ta 100 eurų? Šitą istoriją tu gali valandą su Rūta pasileikti. Bet aš labai tikiuosi, kad čia melas. sakau, tai kur to 100 eurų, žinai. Nėra, sako. Okay. Gal, aš nežinau, dar norėtum, kad kažko paklausti, ar geriau eina prie kitų situacijų. Aš jau įsikėčiau. Nes atrodo, 2 metai, nu, jau nemažai yra. Ne, 2 metai, žinai, pats tas jau pamiršti. O nuo to laiko turėjai automobilį? Ne. Tai turėliai neturėjai automobilį? Dabar aš bijau. Bijau, žinai, nes negaliu. Pat 100 eurų, bet jau pati išleido ir tėvus. Ne, jis tėvas išleido. Dar būtų man. O tai atsiprašė, kažkaip buvo kažkoks pokalbis, kaip papasakojo. Ne, net nebuvo, nu tai tas buvo tas Elvė, atsiprašau, Luriuk. Ir viskas.
Jeigu... Sutvarkysiu, gražinsiu. Tipo. Žinai ką, aš kadangi gyvenu Lietuvoje ir pažįstu Lietuvos tėvus, tai labai skamba. Jie labiausiai relatable istorija Lietuvoje. Kur nutilo pusę publiką. turi mamai paskambinti, pasakyti, kokį tai visi jis tėvus. Kita pusė galvoja, tėvui, kai žinia, palikau mašiną. Aš žinau, ką bernai. Ar būčia tiesa, ar melas, sakė, kad melas. Kad... Bernai, ką? Man kaip tiesa skamba. Man irgi labai skamba kaip tiesa. Tiesa, ne man. Vanilai tiesa dėl Raseinių. Vanilą nusitikti. Jis du klausimus išaiškino. Įprastas trečiadienis. O Raseinių toks laidinio kodo. Aš noriu patikslinti. Noriu patikslinti, jeigu galima, kad kai vyko šitą aferą, tai jis ne Raseiniuose gyveno. Gal tau čia padės. Keičia. Tavo atsakymą. Vanilą. Ką tik prapytų. Gerai, keitė tą. O kuris buvo? Kretingui. Nu, ble, ten. Keičia, ne? Keičia kažką. Tai gerai, manant komandą, kad tai yra... Tai vienbalsiai, manant, kad tiesa. Tiesa. Tiesa, ne? Laura, pasakyk mums atsakymą, kas tai yra tiesa ar melas? Tiesa. Tai yra tiesa. Aukas tėvas. Pavokiai. Bet palai, tiesas galvoja patys dalyvėje, ne? Dalyvėje galvoja. Tai reiškia, norėjai šitą istoriją į viešumą iškelti. Gal žiūrės tėvas, gal 50 eurų gal atidus. Pripisit, ne. Aš padarė. Jis dar man nesenai paskambino, savo gal 15 eurų per visą. Ir šiandienos mūsų rėmėjas yra ČES. ČES yra lietuviškas traškučių gamintojas. Bei saldumynų ir kitų užkandžio šopas, garsėjantį savo drąsiais išskirtiniais sprendimais ir skandalingais skoniais. ČES.lt rasi visko. Ten yra viena stotelė geram vakarui. Daugybė įvairių pasirinkimų, aštrūs užkandžiai, saldūs užkandžiai, įvairių skonių gėrimai ir daugelis kitų. Na, o dabar šiek tiek linksmesnių naujienų. ČES pristato tortilijų traškučius. Tai yra čedario ir kanapių skonio. Tortiljos labai universalios. Jas galima valgyti ir be nieko, ir su dipais, ir dėti įvairius patiekalus. Pavyzdžiui, pasidaryti načios, pasitrumpyti į salotas, ar tiesiog valgyti prie sriubos. Šitos pastoju prie sriubos valgų. Čia prie čili sriubos žiūrį gerai sueina, pabandykit. Labai labai skanu. ČES taip pat pristato. Klasikiniai traškučiai didesnėse pakuotėse. Net 130 gramų. Karamelizuotų svogūnų ir kanapių skonio. Šių traškučių tekstūra yra kitokia nei prastų ketil traškučių. Šie yra klasikiniai ir didesnis pakelio dydis. Aš esu didelis smaližius ir negaliu gyventi be cukraus. Pavalgęs kažko sūraus, visada noriu kažko saldaus. ČES turi įvairiausių skonių saldainių, kurių kitur aš paprasčiausiai nerandu. Mano asmeniniai favoritai – tetris guminukai. Jų švelni tekstūra tiesiog šoka mano burnoje. O jų skonis pakutena visus mano gomurio taškus. Aišku, taip skaniai ir saldžiai prisivalgius, noris kažko aštraus. Čia į pagalbą ateina hot chip beef jerky. Aštrios jautienos skonis užburia mane ir nukelia į saulėtą Pietų Ameriką. Tada šiek tiek atsigert noriu. Ir čiumpu savo mėgstamiausią nealkoholinį sidrą El Gatiero. Bet taip pat skanus skonis Vostok. ČES.lt didelis rinkinių bei pavienių produktų pasirinkimas. Ir paklausykite šito. Su nuolaidos kodu melagis gausite 20% nuolaidą užsisakant iš elektroninės parduotuvės ČES.lt. Nuolaidos nesisumuoja. Visa informacija ČES.lt. Vanila kilo bailė. Vanila kilo bailė. Mokyklų įstojau į vandens video komandą tik tam, kad... Išvažiuočiau į turnyrą Švedijai. Gerai, Vanila, iš kur tu? Aš esu iš Kauno. Nu, Kaune ten jo yra vandensvidžio problema. Iš kokios mokyklos? Iš Girėno. Darbus ir Girėno. O kodėl Švedija? Tik tai. Ten turnyras buvo. Ne, bet... Pradžiai, žinojai, kad važiuosite į Švediją ir tavo planas buvo, tu guvojai, bet man reikia šiais metais nuvaryti į Švediją, nesvarbu kokiais būdais. Ne, tiesiog mano klasėje buvo labai daug vandensvidžio entuziastų. Be... Kaip jie vadinasi, taip, vis laiką yra kokia... Va, dėl ko jis išplauks. Va. Vanila, badumt. O kaip žaidžiamas yra vandensvidis? Tu būni vandenį. Aha. Ir ten realiai kaip rankinis, tik tai vandenį. Aha. Ir ten plauki, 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 ir ten tave blokuoja, ir tu toksai... Ats! Kokia ta, o ten yra pozicijos kažkokias? Kaip? Yra ten pozicijos kažkokias? Ne, aš nežinau, aš tik, aš... Mano klasėje buvo daug vandensvidžio entuziastų, kaip sakiau, ir jie visi važiavo į tą turnyrą.
nes ten buvo kažkoksai čempionatas, kažkoksai, aš nežinau. Vandensvydžio, tikriausiai. Taip, nu, tipo, bet aš nežinau, ar ten Europos, ar pasaulio, ar koks ten, bet kokia kvalifikacija ten buvo, bet, bet nu pusę klasės. Ir jie važiavo ten trim dienom. Ir aš galvojau, o, aš noriu, nes galvojau, kad jie ten gers. O, tu gyvenai Kaune, žinau, kad Šančiuose. Taip, ir... Taip. Šančiai, kas, nežinau, ar žinot, bet Kaune Šančiai yra pagarsėjęs, kaip seniau bent jau būdavo, kad pagarsėjęs kaip gan pavojingas, gan bandytų privysęs rajonas. Tai dabar įsivaizduoju aš taip, kad Šančiai, ne, kur vien marozai tenai spysdina ratlankius visokius dubasinasi. Ir jie yra visi vandensvidžio entuziastai, noriu pasakyti. Ne. Nes mokyklai tavo tikrai turėjo būdų marozų Šančiai. Taip, bet ne, mano mokykla buvo centre prie Akropolio ten. Ne Šančiai. O jūs treniravotės kažkur, ar tiesiog sugalvojot ir važiuojam? Buvo baseinas. Koks baseinas? Mūsų mokykloje buvo baseinas ten. Ir ten viskas vyko. Tai aš norėjau važiuoti, nuėjau į vandensvidžio treniruoti ir... Kiek buvai treniruoti? Pasirodo, nelabai mokėjau plaukti. O kiek reikėjo nueiti treniruočių, kad tave paimtų į turnyrą Švedijai? Nu, aš ėjau, aš kai sužinau, tipo, jau pradėjau eiti, 2 mėnesiai buvo maždaug. Ir tu nuvarėjai? Tipo, jau ir ne visas trefkės ėjau. Galvojau, gal tiesiog paims ant suolą kažkaip. Bet ten nebuvo, kad reikia laimėti kažką ir tada išvažiuoji, tiesiog ar ten nebuvo, ten jie jau buvo, laimėti. O vandens vidu suolas vandenį turi sėdėti? Turi tą visą laiką daryti. Jo, ten yra tokia zona, kur tu šuniuku... Emilis daugiau gali papasakyti. Jo, yra irgi. Vokietijai irgi yra zona, kur tu šuniuku... Labai Berlyno norėjo. Iš Švedijos irgi norėjo. O nėra Artūras Arlauskas Kaune treneris vandensvidžio? Jisai tenais, aš jas girdės, kad... Ne, maišai. Maišai. O tai gerai, tai tave paimė. Žaidžia vandensvidžio. Tai tu išvažiavai iš Švediją, ne? Taip. Ką, ten gera? Top 3 dalykai apie Švediją, vandensvidį žaidžiantį. Mes ten centre nelabai daug buvom, bet nu, graži architektūra, viską, gražus žmonės labai... Koks bėgstame, tu kokie mieste buvo Švedijai? Tai Stokholme. Stockholm. Stockholm. Minkštesnė L turi būti. Stockholm. Tai laimėjot kažką ten? Žaidėjai tu ar ant suoliuko? Nelabai, žinau, aš nelabai prisimenu. Aš ten... Išplaukęs. O tu gavai Švediją? Švenčiau, kaip sakoma. Ko norėjai, gavai Švediją ar ne? Ne, galvau geriau bus. Nesigyli dabar? Aš tiesą pasakius, aš net nelabai atsimenu ten, nes man ten buvo, nežinau, kiek ten 12 metų ar kiek ten. 12 metų? Ir žinai, kad vis tavo klasiokai gert su vandensvidžiu? Ne, tai ten ne tik mano klasė buvo, bet ir, nu, tipo, ten buvo paralelinės ir ten vyresnės, ten toks buvo, tipo, nu, didelis turnyras. Visas toks Kauno vandensvidžio suvažiavimas. Vandensvidžio entuziastų suvažiavimas. Nes jo, aš girdėjęs, vandensvidistų. Kad Kaune žiauriai populiarus vandensvidis. Žalgiris eina ir tada yra... Ir vandensvidis. Kauno vandenėlis. Aš tikrai, kad mokyklose būna baseinai. Esat matę mokyklą, kurioje baseinas buvo? Jo, yra panėlis. Laura, tai baseinas. Nebeliūdink mūsų. Gerai. Ir kiek išvarėjai tą turnyrą, dar po to lankėjai vandensvidį, ar iškart metėjai po turnyrą? Iškart metėjai. Aš jau net kai ėjau ir kai norėjau, tai aš net nebuvau atsidavęs. Aš net tą melų nebuvau atsidavęs. Aš kartais neįdavau, ten man mama sakydavo, tipo, varėjai. Čia kaip savanoriai tie, ne savanoriai, kaip šauktiniai Lietuvoje, ant rezervo. Vieną kartą nueiti, jeigu reikės išveidęs, panoką gauni. Pasivaidant, kad, nu, tipo, žinotų, kad aš esu, jeigu reikės. Tiek daug entuziastų buvo, tai kam ten tavęs reikėjo? Tiesiog mane pasiūrėjo, galų galia mane paėmė, aš kaip supratau, va dabar, va, kaip supratau, kad tiesiog mano pusę klasės važiavo ten. Ja. Tu kaip galvoji, tavo sudėjimas pats tas vandensvidžio? Jo, tave gali sviesti vandens. Galima būtų pagalvot, bet... Apvers strikant. Gerai, mylio komanda, ką mes manom? Melas. Jo, čia skamba kaip melas. Kaip melas, ar ne? Vanila Kilaba, ar tu iš tiesų buvai vandensvidžio entuziastas ir važiavai su savo draugais iš Švedijos pažaisti vandensvidį? Tai yra tiesa. Tai yra tiesa! Tai ne vanilas dalykas. Vane. Vanila? Ką? Bet čia melas. Ja, melas. Melas! Ei! Ir jis mes atspėjo. Aš ne
Bet taip gali daryti. Vanila, bet tu taip gali daryti. Tau leidžiu. Ir gerai, po pirmojo rato turime lygų rezultatą. Tai yra 3-3. Pažiūrėkim, kaip seksis antrajame rate mūsų žaidėjom. O dabar Emilio Kubai liepa. Plavim Emilio Kubai. Vokietijos kalėjime prisijungiau prie vandensvidžio komandos, nes labai norėjau į Vilniaus turnyrą. Namo. Mano šeima, Emilio Jokūbo Narkūno šeima, turėjo asmeninį benamį. Vėl. Bet čia ne apie tėvą. Čia ne apie tėvą ir ne apie mane. Kokios buvo pareigos to benamį? Oi, žalės pjovimas, šiukšlių išnešimas, sandėliuką karts nuo kartą prasutvarkyti, prarausti, kaip sakant. Tai čia jūsų vergas, kaip jūs jau mokėdavot? Liquid currency. Žinai, kas keista, kad benamis darbą nebijo. Nes tai kaip jis benami tapo, jeigu jis toks, blėt, darbingas. Jeigu pilno atatų dirba žmogų, žolė pjaunų. Bet pasakysiu, jisai buvo toks gan įsilavinęs šiaip, gan protingas. Ir jisai sakydavo, kad jisai nedirba. Jisai mums sakydavo, kad jis nemėgsta darbo ir kad jis mums padeda. Ir sakė, niekada niekam nesakyti, kad jis mums dirba ar kažkas tokio, jisai mums padeda. Tai bohemi. Okay. O tai kas jis buvęs marozas, kur sakė, aš nėra batega, blėdė, gyvenime nedirbs. Vergas. Nu, jis tiesiog benamis, vitukas. Kiek jūs jam mokėdavot? Kaip kartais mokėdavot? Ten tiksliai sumų nežinau, pasakysiu, kad kartais duodavo pinigų, bet aš esu matęs daug kartų, kur tiesiog motina tokie, nu, vituką ateik, ateik vituką. Mm. Ir įpila? Maišo Maksimas paima. Va puslytė vieną, va puslytė antrą, va puslytė trečią. Čia man tėvus ir po to savaitę niekas žolės nebepėjo. Ne, žinok, jisai girtas dar geriau pjaudavo žolę, bet buvo vieną kart gal šiaip mano tėvai jaučia nesuprato, kad buvo toks pasitarimas šeimos intervencionas, bet intervencionas vyko tik tarp šeimos vieni kitam. Nu, buvo toks pasitarimas, kad jam gal neduot tiek daug gert ir gal duot gert tik tais po darbo jau padaryto, ne prieš, nes žodžiu, vieną dieną buvo taip, kad aš čia vasarą buvo, turėjo žolę pjauti ir aš einu namo, tiesiog iš kašės aikštelės į savo laiptinę ir žiūriu, guli vitukas ant laiptų, jo akis baltas ir tokia kraujo bala po pakaušiu jam ir ant laiptų guli. Ir jisai prasispyso aukštelnikas, nulaiptų kažkaip kominis ir visi kaimynai subėgo ir jį su greituškėm išvežė. Po dviejų dienų vėl žolę pjovė. Man patinka, kad vienintelis juokiasi iš to apibūdimo, tai patarakas. Pasisilūstas, kad negyvas žmogus kruoju baloj guli. Ne, jis po dviejų dienų vėl žolę pjovė. Bala, tai jūs nuosam name gyvenat ar būtis? Ne, būtis. O tai kodėl jūs apsimėt ant savęs, blėt, žolę kiemai nupjavot? tai ten visi, ten, čia ne 5 aukštis katlerio. Aš nežinau, kaip tau paaiškinti, bet žodžiais. Ne, žiūrėk. Kur tu gyvenai, panevėžį, gatvėj? Okay. Aš gyvenau netoli Aukštaičių aibės. Okay. Ir tenais buvo ne 5 aukščiai, aišku, buvo 5 aukščiai, bet mūsų visi tie namų tas blokas gyvenamų buvo 2 aukščiai namai. Buvo 2 aukščiai namai, kiekvienam yra po 8 būtus. Tai ten tokia kaip ir community, kiekvienas namas savo turėdavo. Aštumbūti tiem, kur buvo. Aštumbūti, jo. Daugiabučiai, kaip kaimas įvadinas. Aš tom paturėjau. Raseinėsi daugiabučiai ar daugiabučiai? Šiandien dangoraižiai Raseinėsi šiandien. tai žodžiu, ten ir kiekvienas po kitom pjaudavo žolę. Ir šiaip pasakysiu, mano rajone tikrai buvo benami infestacija vienu metu, buvo jau užvežę dachuje. O kuris apraučina tą benami, tipo, kad žiek. Tu neturi namų, mes turim puslytę. Jisai trindavos. Jau žolę gali nupėti. Ne, šiaip va, tokių benamių, tipo tokių šeimų, kurios tiesiog turėtų kažkaip benamių susiradusios, kuris karts nuo karto atsismokė kitą rajoną ir padarė jam kažkokius dalykus, buvo tikrai ne viena. Jo, jis tiesiog pradžioj viskas, taip jis atsirado, kad tiesiog mes trindavomės prie namų, karts nuo karto ateidavo, ten jis gerdavo, mes su jo prikolindavom, ten jam nuperkam atsigerti, ten, o davai ten, padaryk gesintuvą, padaryk gesintuvą, žinai, ką reiškia padaryk gesintuvą. Kai jisai tiesiog taip kvepuoja, tada užsičiaup ir iš visų jėgų pučia pro nosį, o jo nosis tokia užpuliavo sutinus ir snargliai kaip gesintuvo pūtos, tokia visur purškė.
I can see that. O esi kad nors grįžęs namo radys į savo lovai mėgantį? Ne, jie namų neįleisdavo, jis namuose nebūdų. Tai tas visas transactionus vykdavo laiptinį? Laiptinį dažniausiai jo, kuris... O kaip vadindavo jį? Bitūkas, bitūka! Bitūka, gan pjaus žolę! O Vitukas nebuvo iš dukros mašinos pasiskolęs. Gerai, man to komanda, ką mes manom? Dar turi klausimų? Ne. Bet rak, tu žinai apie jį daug. Tikrai apie Bobo. Jisai sakė, kad buvęs vandensvedžio čempionas. Labai jisai nusitom, kad jo mama, motina dirba su benamiais. Jo... Jisai prisišnekėjo. Tada jo tėvas būtų draugė su benamiais. Vitūka! Gali pavaizduoti kaip... Vitūka! Sakys, intelektualus buvo labai. Bet gal matematikoje... Ne, nu tai ką? Matematikoje... Vitūka! Atsiperšė knygą toks. Jisai humanitaras. Jisai kentaurus. Jisai cituodavo, ne? Jisai, jo, Emilis namie palikdavo lygti, neišspręsdavo, grįždavo, žiūri, Reinmenu, lygčių sistema, jo, su trim nežinomaisiais. Patarakai, ką galvoji? Aš manau, kad čia tiesa yra. Bleš ir galvoji, kad tiesa. Jo, tiesa. Nes per daug sklandžiai šnekai. Bitūka! Paimam atsakymą tiesą, užskaitau, Emilio Kubai, aš noriu išgirsti, ar čia yra tiesa ar melas? Tiesa, man. Yra tiesa! Wow! Galim paklauti tam dalyvį, Mantas Karderis. Esu sumokėjęs vienam bičiui, kad nepaviešintų video iš Mantai namie uždarimo vakarėlio. Niuhavaca? viena iš dalių. Gerai, dėl ko kas ten vyko? Kaip visada viskas vyksta. Dragzai ir Bobas. Dragzai ir Bobas. Čia prieš kiek laiko? Man tai namie, paskutinis. Man tai namo paskutinis čia? Dragzai ir Bobas? Kuris? O tai ką, Aistė? Aistūkė! Dėl to ir buvo sumokėta. O tai kuriam mieste čia su buvo? Bobam, su Bobam nieko nebuvo iškart pasakysiu. Tiesiog buvo moteriška. Dėl kvapą, dėl kvapą. Kur, žinai, geriau, kad ne... Vis tiek, nes pataiškins ir taip toliau. Net jokia raktikaulė nieko. Nei po ausio. Po uodegikaulė. O tai gerai, tai kas užfiksuota tam video? Tiesiog dragzai ir moteris? Afteris, kaip ir visi. Tiesiog pasi... Nu, su ja nemažai... Nemažai buvo žmonių, kurių neturėjo būti tenai tiesiog. O žinai, kaip tarp savo draugų elgiesi, kaip elgtumės tarp savo draugų ir pamiršti, kad yra nepažįstamų žmonių. Tai atsipalaiduoji kartais tiesiog. Aš negaliu viską tik kam aš mokėjau už video, už slėpimą, jeigu aš dabar viską papasakosiu. Bet tu pasakai tokio ryšlumų, kaip kiekvienas bernas panai, kur... Nu, jis buvo ten žmonių, nu ir žinai... Nes detalės yra nesmė. Svarbiausia, kad aš tai myliu. Jo. O taip, la, kam? Viską, ką aš dariau iš meilės komedijai. Ir tau. Ir tau. Pagarbos tau. O kaip tu sužinoji, kad turi tą video ar nufilmavo? Ar tu vietoj pamatė ar paskui? Ne, tuo metu nežinojau. Vėliau tik tai atėjo gandas, kad yra toks video. Gandas. Aš nemačiau šiaip to video, aš tik, nu, man pasakė, kas, nu, maždaug kiek ten prifilmuot. Kiek mokėjai? Blet, nežinau, ar nori sakyti. Pasaky. Nu, ką žinau. Nu, Prūsija prisimt. Tiek, kiek aš įsivaizduoju vienos serijos biudžetus ir šitas. 16 eurų. Daugiau. Ir jis geranoriškai išėmė? Ar buvo dėrybos? Ne, geranoriškai. Mes prašėm jo geranoriškai išimt, bet tada jisai pradėjo... Jis neprašė tiesiogiai pinigų, bet taip davė supras, kad neišims. Nu, tokį kur. Neišims, neištrins. Nežinau, man tai ir galiu ištrinti. Tai tada pasiūlėm pinigų. Kaip pasitvirtinai, kad ištrynė tikrai tą video? Kažkaip parodė, kaip... Nu, jeigu niekas dar nematė, turbūt ištrynė. Nu, nežinau. Tai pasitikėjai. Tai aš negaliu pažiūrėti, kad taip dabar kad žiūrėčiau, kad ištrynė. Jis turėjo tiesiog tą video, bet jis niekur įkėlės nebuvo, ar buvo įkėlės, aš nebelabai suprantu. Ne, jis turėjo, jo. Tiesiog turėjo telefoną. Ir atėjo informacija ne iš jo, iš jo draugo, kad jo draugelis filmavo. Aš taip padarysiu, tą patį sakyčiau. Draugelis turi video, kur tu niuchini koks, bet duok man pinigų. Galimai. Labai detalių neduodi, man sunku. Nu, galėtum papasakot bent jau, kas ten pagrindinis blogis, kad neparodyti kitiems. Žia, aš tau detalių rodžiau kaip lovą. Psichotropinės medžiagos buvo naudojama. Duok mėgiškai užsikabint. Psichotropinės medžiagos. Nu, bet čia aš parodžiau lovą kaip kloja, ne, detalį. Parodyk detalį, kaip buvo uostoma, maždaug jo, buvo daro. Kad mes bent jau duotumėm kokias psichotropinės medžiagos. Koks tai studija? Neškit, koks tai studija. Ir čiūdžiai. Žinai, kur tas būna? Tas, po to šitų. Aha. Tas ir...
Ir likis paskutinis dalykas. Tai, bet tu nebandėjai va šito pagalvot, kad gal čia rimtai bando mane apipist ir gal iš tikro nėra to video, nebandėjai kažkaip labiau klausinėti. Tu pats pamatėjai tą video? Nemačiau, bet blėt, kai būni po... Nes va čia svarbiausia, kad... Po šito... Nuotaikoje gerai. Ant pachmo, ar kaip čia pavadinti, galvoji, kad viskas, kas blogiausia galėjo vakar nutikti, tas ir nutiko, kai atsikeli kitą dieną. Bet tu skini kitą dieną ten, po kurio laiko pasklido gandas. Jo. Nebus šių kažkų domės. Ne, aš manau, kad melu šį yra, žinok. Jo, aš sakau, kad Katleris yra labai geras. Pirmas dalykas, Katleris. Ne, nu gerai, tu ką tik parodėjai, tu ką tik įvardinai medžiagas. Tu ką viską veik pasakėjai. Tai ką tada tokia čia slėptam video, kad čia būtų... Kad čia būtų... Ką veikia Lietuvos elitas? Ką Lietuvos elitas veikia už uždarų durų? Kur tie vaikai? Pačiai žmonės žino, ką veikia elitas. Ir daug kas nežino. Tu apie Rusiją drąsiau šnekėjai. Jo. Nesinaus buvo. Mano širdžiai yra įdomu. Lengviau buvo aš. Jis apie Putiną, blėt, varo čionais ant tam, apie Amfą negali pasipasakoti. Ar reikėjo kitą dieną lašalinę vitaminų statyti? Šiaip statėm lašalinę. Šitas nieko... pasakys, kad mes lašalinę statėm. Tai gerai, man teorija... Buvo po Vilniaus tų pasirodymo. Po visų Vilniaus? Po pirmos dienos Vilniaus, nes gimtainis mano buvo. Prieš mano gimtainis. Mm. O kur aptaris vyko? Kokioje vietoj patalpa? Tripakė. Tripakė? Gerai, jau čia. Tripakose negalim filmuoti. Opa, būtų įpamatę, kad aš tas tripakas. Jeigu tu būtum detektyvas ir tvirtum bylas ir žinotum atsakymą, o, supratau, opa, važiuojam. Gerai, ne, aš šiaip pasakysiu taip, Laura. Ne, sakyk. Prik, Laura. Tu sakyk, kažkas. Aš tai manau, kad per... No. Gerai, ir šitą valą, kad tai yra melas, man tai gali, kaip jis esu buvo. Mel. Tai yra melas. Ar šaunio Evaldo Jasaičiai. Lietuvoje Evaldo Jasaičiai. Wow. Mokykloje esu užkimšęs mokytojo tualetą. Mokytojų. Tu mokytojų kambarį raktą turėjai? Nebuvo mokytojų tualetas mokytojų kambarį. Ten, kur valgai, ten nešik. Ten, kur geri kavo su brendžiuku, ten nešik. Ar čia ta situacija, kur mokiniams skylės, mokytojai turi tualetą normalų? Jo. Žiūri prišikai ar tualetinis popierius, kas čia? Galim sakyti taip, kad nebuvo būdų, mane šį patį gal stebinu, bet nebuvo tualetinio popierio pas mūsų. Nebuvo tualetinio? Nebuvo tualetinio. Tai tu su sąsiuviniu kažkokį, su kovaliais? Galima ir taip sakyti, galima ir sąsiuviniu vadinti. Bet savo išmatom iškimšai tabletą visą? Ne, ne, ne. Kom jis mane laiko, gyvulį. Kokia mityba tavo buvo? Kad... O kodėl tu nei... Buvo apkūnus, man atrodo, joniškai sklinda. Ei. Tu, žodžiu, pasigūglini, iš kur kas yra ir tiesiog tikėsi, kad šitą informaciją pratems tą užkrimą, ne? Kad žinosi Raseinis ir Jonis. Ne, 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 aš turiu savo kanalą, čia yra tiesiog, jis buvo apkūnus, kiek žinau ir... Nu, baig. Sotoras. Nu, galimai, jis galėjo šikt kaladėm, tai... Malkom dar kitai žinoma. Okei, okay, o su kovaliais konkrečiau, jeigu... O kodėl nei į mokinių tulik? Nežinau, kai pas jums buvo mokykloj, bet jeigu mokykloj šikė, yra vis laika rizika, kad atsidarys duris ir tada būsi likusius metus mokyklo savo šikniukų vadinti. Parašas. Parašas būsi. Fūdžius. Aš specialiai neukiu. Gerai. O tai mokytojų kambarys buvo prieinamas tiesiog taip paprastai? Ne. Reikėjo pasiprašyti auklėtus. Tai tu, žodžiu, panaudoji paslaugą vieną. Atsimenat auklėtą, kad aš jums paslaugą. Aš labai geras vaikas mokyklų buvo. Aš turėjau savo kortas, savo kozirius. Ir auklėtojas stovėjo prie durų, kol tu šikai? Ne. kodėl nestovėjo? Klausės, kol... Iš kur žinojo, kad tu jai po to atneši raktą gražinti? Jinai gal mėgsta privatumą. Nu, nežinau, gal supranta, kad privatumą. Tau tiesiog padavė raktą, nuėjai paškai grįžę, ne? O tai kas, ką jinai galvos, kad aš pavoksiu kažką, blėt? Tualetinio popierio, kurio net nebuvo, blėt? Gal jis narkotikus vartos? Mes joniškai mokėmės, ten net nėra ką išmokyti pavokti. Gerai, tu su ko valėsi? Su triusikais. Slaisi. O čia buvo ta situacija, kur vanduo kyla ir toks, o, ką daryt? Jo, jo. Okay. Ir dar konsistencija nebuvo ta, kuri... Ir dėkinga kilimui. Nesveiko žmogaus. Nesveiko žmogaus. O tu triusikus įmėtėjai? Nu, kalai. Tu mano pusį turi vietą būti. Bet šiaip įdomu. O nebuvo jo šalia popieriui šiukšliadežas. Jo, ką aš paliksiu įkalčius? Tu galvoji pagal DNR atsekstu. Tu transformeriai. Kiek tu metų buvo? Man buvo, kiek būna 8 klasė? 14. O kaip tu pasakėjai auklėtui, kad sušikai... Toletą. Akivaizdžiai išėjęs, turėjau pasakyti, nes bėgo vanduo. Jo, bet kaip, gali pavaidinti, po, kaip, labą dieną, auklė, čia buvo jums rakčiuką atnešau. Dar vienas toks dalykas, detalė.
Nu, jūs man matot, aš esu apkūnus. Joniškiai sklinda kalbos, kad aš esu paršas ir jūs mane žinot, aš šokoladą. Taip buvo, ar kaip? Ir tuo metu vanduo jau plūsta. Jiem jau kyla, kyla virškelių vanduojų. Kaip per The Shining, žinot tą sceną, kur šraujas išrūdas. Laiptis. Jo, tai kaip buvo, gal gali suvaidinti, pasakyti. Aš atėjau labai nedrąsiai į kabinetą ir buvo ir kitų klasiokų, tai nenorėjau garsiai sakyti, kad problemų yra. Atėjau, padėjau raktą ir aš pasilenkęs dar prie ausies ir sakau, bėdų atsitiko. Mokytoja, galim? Su mokytoja, galim? Koridorių galima? Sakyk. Ne, Valdas toks pasakė, auklėtoja, bėdų atsitiko ir auklėtoja, blėt vėl nacho. Ar ne, bandy būti toks labai suaugis tuo metu, kur ponia auklėtoja, aš... Užkimšai tulį. Prašau? Labiausiai savo visą dalyką. Prašau? Žiūrėk, o tu galvoji nepastebės, ar atei, jo pasakė ir nuvedai dar auklėtoje. Nuvedžiu. Nu, tai aš bijau, kad aš gausiu pizdai iš mokyklos. Ja. Iš auklėtojos pačios. Atseks tave. Kaip klasiokai reagavo, kai sužinojo? Dėjo iki klasiokų iš jūs, nedėjo? Iki klasiokų nedėjo. Bet daėjo iki mano sesės, kuri 2 metus vyresnė buvo. Kaip, per auklėtoje? Nežinau, čiūjų, gal jų klasį papasakė. Per kanalizaciją. Bet tai auklėtoje did dirty, jeigu jinai visiems vaikščio pasako, kad jie sites, tas stores, jie sites priešyko. Aš nežinau, kaip sesės atsinojo, bet aš duodu ranką nukirti. Žinai, kaip turi vyresnį brolį mokyklai. Aha. Ir kur sesė kažką supiso, neišlaikė matiekos. Ja. Ir atėjo auklėtoje ir sako, visiškai. Šykia, nako, jas išsikia. Tai dar naik tulką užkimšti. Tu dar rogi, blėt, prikišti rūsikų kūrų į tolį. Nu, žiūrėk, kiekvienas, išsiaištėm, kiekvienas iš mūsų turim šeimoj po jodą varną. Gerai, ką manom, Vanilas? Tokia labai realistiška situacija, nežinau. Vanila, ką ten Joniškė? Aš nežinau, ko čia prigavo dar galim. Kaip auklėtų reagavo? Labai tokia uždaryta istorija, žinai, tipo detalių daug ir... Ar auklėtoje pyko, ar tokia, o, vargšės saldukas apsišyko, kaip buvo reaguojama? Jinai nėra, kad buvo patenkinta, nes visgi ant jos vardo šitą problemą. Gerai, tai neklausi, kodėl tu triusikus meti į tūliką? Nu, su ko nusivalyti šikną? Su popierim. Aš prikviedžiau, žiūrėjau, nebuvo tualetinio popieriaus. Tai tave žinot, ai, tai reiškia auklėtoja, kad žinodama, kad nėra tualetinio, tave nusintai tulika. Nu, aš tikiuos, kad nežinojo, kad ten nėra tualetinio. Čia buvo ne nelaimė, nes jeigu dar ir būtų, žinojo, čia buvo egzekucija, čia buvo pakešimas. Čia buvo didysis šūdų pakešimas. Čia labai, jeigu čia yra melas, tai labai lengva pameluot, kad čia melas, iš tikrųjų. Aš nenoriu kartuotis, bet čia nesvarbu, ar čia tas... Žinom, bet jau dabar svarbu. Liko mažai dalyvių, tai jau rezultatų svarbu. Gerai, ką jūs darbai? Bobku, nusvirukas. Manau tiesa, riebį valgydo, žinot, riebį valgydo. Kiekvienas storas vaikas turi tokią istoriją. Nu, gerai. Tiesa, būtų sakot, kad tiesa? Mano kanalai sako, kad tiesa. Gerai, sakom, kad tiesa. Vanilas. Ar Vanilas kanalai yra teisingi? Melas. Tai yra melas! Na, man tai kur šį kartą merginas bučiavai? Mantas Spadaragas, paplojam jam, Vanilas pasakymus. Esu pardavęs savo šlapimą internete. Wow. Kodėl tai kaip pareiškimą perskaitė? Gerai, kokia svetainė, žinau visas, kur myžalus pardavinėja. 4chan. 4chan. Tu international? Tai galvoji, kad man to patarako šlapimas turėtų išeiti plačiau. Kiek čia prieš kiek laiko buvo? Čia buvo man koksai 17. Jo. 17 metų senai... patarakas, o bent jau... Nežinau, vis tiek jau tą daiktą savo parduoti, tai aš galvoju, nu, vis tiek reiktų žiūrėti, kad daiktas prižiūrėtas, būtų kokybiškas, bent jau geriai daug vandens prieš priduodamas, kaip sakant. Nes negi tu geltoną, tą oranžinį tokį parduosi, nu, čia absurdas, aš nepirkčiau niekada tokį. Ne, ten paprastas šlapimas ryte. Ryte geltoniausias, aš ryte žaliai mižu, ne, bet ne dėl to, kad rytas, dėl to, kad steroidus vartoji. Jeigu tu esi žmogus, kuris perka šlapimą, tu nenori jo tyro su vandeniu skiesto, tu nori to drungzlino savo prime, kaip sakai. Vėlgi. Arba tu labai gerai rinkodara, žinai, arba esi pats pirkęs.
Ne, aš domėjausi jo tenais, bet... Ne, tu... Koks minčių procesas buvo pas tave? Dar atsimink dealeris produktas. Kaip tu priejai prie to, kad reikia parduoti šlapimą? Aš tiesiog naršydavau farčianą ir ten yra žiauriai daug frikų. Tenais perka tavo vonios vandenį iš merginų ir panašiai tavo priperstus triusikus, visą kitą. Ir buvo kas... Jisai, galėjai pinigų pasidaryti, o netuliką užkimštų. Ir buvo kas supirknėjo paauglių šlapimą. Okay. Už kiek tai, pardavėjai? $16. Kaip siuntimas vyko, kaip tu, man įdomu, pati transakcija? Į kurią šalį siuntėjai Mižalas? Į Ameriką. Į Ameriką, International. Kaip International. Kaip buvo supakuoti? Tu tiesiog įdedi, apinioji kuo daugiau visokių izoliacijų. Mm-hmm. O nepaprašiu plastikinį indelį. Ne. Aš nemyžu į izoliaciją. Ar tu savo jį laikė ir pabėžkai? Bet skyšius turi saugį. Nuėni pas urologą, gerai patikrinsim šlapimą, duodų izoliaciją. Eikite tuliką, primiškite izoliaciją. Ne, man rakas atsinės ir iš karto toks duokį delną. Duokite. Pelė paskaitėdų. Tau viški, tau. Gerai, tai... Kaip jauteis pakuodamas, pavyzdžiui, šlapimą? Nežinau, kad tu šlikštukas tu. Man jėkinga buvo, kad iš eks frikas nori mano šlapimą. Man čia istorija yra. O vyrukas pirko ir kaip jis susisikė su tavim? Jisai parašė, tipo, hey man, I would like to test your urine. Jisai talpindavo šiaip visą savo, tipo, tą rezervą, fotkės, kiek jis pasiyra. Pas jį ten tūkstančiai buvo šlapimo mėginių. Ir tu jam siunti šlapimą ir aš nežinau, nu čia dalykas. Kolekcionieris. Mirčių kolekcionieris. O kažkokį review gavai, kad kai išsiunti? Jo, bent jau responsą kažkokį. Nėra jokių review. Jisai daro savo kaip tokį showcase. Va, žiūrėkit, čia mano šio mėnesio šlapimai. Ir va, šlapimas from Lithuania. 17-year-old šlapimas from Lithuania. Ai, tai kaip Mr. Beast rinko kiekvieną žmogų iš šalies ir varžėsi tais po vieną šlapimą iš vienos šalies. O jis daro ten tos visus ten teistės. Ok, guys, today we're gonna unbox urine from Lithuania. Jis neskleizo, ką darydo. Visi jam aiškus rašinėdo, kad ai, tu čia geri, uostai, ar ten dar kažką iškrypeliško darai, bet jisai toksai visas susilaikydavo, kad... Irgi inteligentas. Inteligentas. Jo. Vien inteligentas. Somalyje. Gerai. kiek mižalų įsiuntį? Koks, kiek maždaug talpa buvo? Nu, toks, nu, tas klasikinis mažiukas. Toks. Pilnas, 0, sklidinas? 0-2. Jo, kažkas 0-2. 0-3. Į tą pusę. O Myžai atsistojas ar atsisėdas? Myžau aš atsistojas. O tą rytinį tokį myžaliuką? Rytinį, jo, tą nebuvo, kad, 30% bankutė lygė aplink pirštus. Nupurškiai kaip su... Ne, ten oranžinis šerbetas buvo. Gerai. Nu, aš tai sakau... Gerai, tu dabar stovi vanioj primyžęs biškį bankutėje, apsimyžęs rankas. Nu. No. Ir iškart jai pakuot. Ar dar per refrigeratinai tiesiog? Kaip išsinti? Jo, per paštu, per... Paštu. Bet jau, ta prasme, į tą... Tik, aš tada nesuprasdavau, ten nebuvo tų... Gal buvo omnivos visokios, blėt. Bet aš jau į tikrą paštą. Ir... Tai nesakyk dar, kad jam pasakėjai toks, va čia myžalus jūs. Slaptai. Man buvo įdomi reakcija, kaip jisai jo parodys mano šlapimą. Kokia buvo reakcija? Nieko, ten tiesiog yra šlapimas from Sweden, šlapimas from Croatia, šlapimas from Lithuania ir tau sudeda visus įvairius šlapimus. Ja. O kai su bakaras nešiai nebuvo? O nebuvo shit from Joniškis. Ne, šūdų vyrukas buvo kitas. Laura, ką sakysiu? Kad kai su pakavęs nešiai, ten nebuvo kvapo? Jokio? Ne, aš nebuvo, ką tu goji, aš numyštą siunčiau, aš normalus žmogus yra, kuris bučiuoja merginas į... Pakaušį, jis yra normalus vyra, šlapimas siunčia per Atlantą. Aš paprastas žmogus. Bučiuoja. Ei, tavo šlapimas pirmiau už Valujevičių pasiekė Amerikos. Gerai, klausom Emilio komandos, pasitarkime. Reikia atsakyti. Arba dabar, kai jau žinau, kad jis į panom laižiaką su smilkiniais daro, man jau dėl šlapimo labai realu darosi. Kodėl, aš vieną dalyką, kodėl apie šlapimą ir šūdus taip lengva meluot, va čia yra. Aš tikiu, kad melas, nes irgi nėra sunku pameluot ir aš manau, kad jis tas bičas, kuris perka tą šlapimą ir kolekcionuoja. Jisai turi kroatišką šlapimą ir šlapimą, jisai yra apsukęs situaciją, dėl to jam taip lengva. Ir jis daugiau apie jį papasakoja, negu apie savo procesą. Turi tik iš Lietuvėnį. Jis net nesureikšmino, kad myžas į bankų, jis toks tipo, svarbiausia, kai parodo. Man reikia atsakymą. Gerai, bet aš esu girdėjęs iš jo šeimos jam artimų žmonių daug istorijų susijusių su juo ir išmatom, kai jie ten apsikeitinėja. Kalėdom dovanų. Jo. White elephant.
Gerai, gauni dar minutę tada, papasakau plačiau. Aš nežinau, ar galiu net atskleisti, čia tu bairigi turėjo apie... Yankee swap. Ta liūdnąją, liūdnąją patarakų istoriją, kaip du broliai patarakai žaidė su šūdais, atsižinot. Tikrai, bet čia tiesa yra. Liūdnąją patarakų istoriją. Yra sena vaikiška pasaka, broliai patarakai ir šūdų... Ir šūdų, ir šūdų rankelės. Šūdų tuštėjimų metas. Šūdų yra, tikrai, nu, čia tiesa. Aš esu ėmęs brolio šūdą iš klozeto, kad gaučiau 50 keps. Keps. Taip. Tai čia jam nenauja. Bet čia kita istorija. Patarakų malūnus. Bleba, tai va, žiūrėk, pagalvok, jis tokius dalykus daręs. Tai negali būti, kad tiesa ir su mižalais. Žmogus daugiau išmatų rankas atrėjęs, jeigu aš mikrofoną laikys. Na, davai, pizdu. Aš sakau, kad tai yra tiesa, priemo sakymą tiesa. Man tai patarakai pasakyk, kaip ten buvo iš tiesų. Melas! Yra melas! Man tas patarakas kėsite savo platimo į Jungtinės Amerikos valstijas. Turime du žaidėjus ir rezultatas yra lygus. 5-5. Jaučiu viena iš nedaugelio intrigų, ką turėjome šiame sezone. Ir dabar liko du žmonės. Ir pradės Laura Draguja. Deplaimai dar kitelė. Jai, buvoj, Laura! Nu, Laura, ką nors linksmės. Linksmo, ką nors. Gerai. Kai man buvo 5 metai, girta teta pasakė, kad mano bio... Sorry, dar kitelė, Laura. Kai man buvo 5 metai, girta teta pasakė, kad mano biologinis tėvas kitas. Ne. Wow. Gerai, dabar reikia prisiminti viską, kas pirmoji istorija buvo pasakos. Ne, žinau. Blė, aš irgi atsidarysiu. Laura. Tai ilgai sėdėsim. Galbūt, gal nebūt. O tu, kai galvoji tiesas, negalvoji kažkai, tipo, mano kličkė buvo blandinė mokykla. Nu gerai, giliai kapstė, ne? Ta blaiva buvo, kai tau tai sakė. Ne, girta. Labai keista 5 mečius sakyti. Parašyta girta. Ai, girta? O tu labai gerai tą situaciją atsimeni? Blankiai, nes man 5 metai buvo. Tai realiai gali būti... Ko mes realiai tavęs galim klausti, jeigu tu nieko neatsimeni? O čia tiesa, ką jis sakė? Nu, tipo... Kaip vėliau sužinojai? Kaip vėliau sužinojau, taip. Baig tu nuo pėtų. Gerai, tai tas asmo, kuris sudaužė tavo mašiną ir tavo tėvas, ar biologinis tėvas, ar... Nes dabar gaunas, kad tau nepažįstamas mašinas sudaužė. Nepažįstamas. Realiai, palaukite, kaip čia gaunasi ant popieriaus tėvas. Ant popieriaus. O tu žinai, kur tavo biologinis tėvas? Turiu, nu kaip... Tas bičias, kur pakeitinė mašiną. Kuris visą laiką šalia gyvenimo. Žiūrėk, niekas, kai tu atsikrausti į Vilnių iš Raseinių, neatsikrausti, netikrėtų į Vilnių šalia tavęs. Ne. Būtų jisai išsprendė, žinok, vieną kartą. Toks lengvas galėtų. Ok, tai... Kaip man tiesa ar melas? O kodėl, ble, tiesa, bet dar aš noriu pasikartyti jos biškį istoriją. Gerai, tau pasakė pripisus, ne? Bet čia tokie dalykai išlenda, žinai, Antanai. Čia nieko nepadarė. Dabar aš kaip žmogus dabar su žmogu. Per tarpininką, bijo klausimą. Ja. O tu, gerai, tau pasakė 5, tu įsivaizduoji nelabai suriegavai, nes nelabai supratai, kas tai yra, ne? Ir tada, kada vėl perklausiai, pala, aš dabar jau 12, tarkim, aš biškį norėčiau, kad atsimenu kažką apie biologinį tėvą. Kada tu antrą kartą iki tavęs dėjo šitą informaciją? Lauk, dabar kaip buvo. Kitas, ko man buvo, tada paskui kokį, gal 15 metų jau, praėjo 10 metų. Tu buvai palaidus šitą dalyką 10 metų, ne? Aš nenoriu vėl žinti ant to pačio bairio, bet čia valanda su Mantu yra. Ne, čia valanda su Laura. Palaukite. Kada, Laura, kada supratai? 15 ir aš girdėjau, kaip už sienos tėvas su mama pykosi ir sako jam, ir mamai sako tėvas, o ką tu darėjai už sienos, va, dabar sėdi? Ai, ei, žiauru. Nesupratau, aš. Ne, gerai, klauskite. Blet, o koks jas motyvas buvo tau tai pasakyti? Nu, tai ką, aš girtas žmogus. Girtas žmogus, bet ar jis kažkiek įpiktų? Blet, tavo giminė yra daužo mašinas, prieina Laura, tavo tėvis net. Tas... Tai tu iki 15 metų vis dar galvoji, kad vyras, kur su taim gyvena, ir tavo tėvas. Galimai taip.
Bet dabar žinai, kad taip nebuvo. Dabar jau jo. Ir kaip tai ramiai tas 100 eurų ir tą sudaužimą paimė? Tai aš neramiai, nesakiau, kad ramiai. Blet, Vanilo, tu klausinėjo karasi. Čia reikia tos perspektyvos. Bet čia rasėjai visą tai būna, ne? Taip. Žinai ką, sakykim melas ir pasijuokim iš tų situacijų. Gal geriau. Nu klausk, atsimink, kad iš rasėjai. Ta teta, nu čia rasėjai nesijipras. O teta irgi iš rasėjai? Jo. Teta buvo kieno sesė ar kas ten? Nu, tipo... Teta yra mamos teta. Mamos tai sesė, man jinai, ta prasme. Ne, jinai mamai teta yra. Tai, aš nežinau, kaip man patėtė skaitos. Tau, patėtė. Patėtė. Antros kartos teta. Kaip pas tave patėčių ir tėvų? Patėčių ir patėvykė. Tavo tikro tėvo sesuo ar kaip? Ne? Ne, mamos teta jinai yra. O tavo visą tikrą šeimą kažkur atskirai gyvena, tu su netikra giminė, nu vaiką buvai. Gali būti, realiai, kad taip. Trumano šau čia. Čia Trumano šau. Rasėjinių Trumano šau. Jo. Tai tu kaip mafijos dukra, blėt. Aš realiai, kaip man buvo 15 metų, aš galvoju įti atleisk, kad man surastų tėvą. Galvoju įti atleisk? Jo. Gerai, pamatyk, kai padarom, duovi, atneši trečios laidos kortelę dar. Atneši trečios laidos kortelę. Ne, įvedam į studiją tėvą. Slekai, taip. Ateik, slekai, padarysim pito. Gal nebūt. Turim dar klausimų. Aš, žinok, istoriją. Aš sakau, kad negali vienam žmogui taip nesisekti. Aš sakyčiau, kad melus. Ne, negali būt. Ble, bet čia po tokių kažkas turi susimušti, kaip pokna. Tai ne. Jinai neatsimintų 5 metų, kad jai teta pasakė. Nu, toks gali būti, toks mitas šeimos, žinai. Gali būti, bet... Šeimos legenda. Ne, aš kaip kapitonas sakau, kad čia melas. Gerai, aš prisijungsiu melas. Ne, kad daugiau neklausytų. Blet, o ką tu nori, kad paklausytum? Jau išgirdai, kad melas. Ar linksmo buvo? Gerai, man žinok, maloniau, kaip Emilis, blet, kalėjimį į Albaną per šikną, blet, bučiuodavo. Tokiu buvo. Džentelmenai. Džentelmenai. Man keisti viskas. Ne, jo, paskaityk šitą juką, bet... O ką mes darysim? Ne, nu, aš vis tiek vieną sudeginsiu, tai čia prie to pačio... Kartuojam tą raundą? Ne, žodžiu, tiesiog paskaityk kortelę. Čia yra laida, trečios laidos, kur dar filmuosim dar vieną kortelę. Gerai. Paskaityk ir uždarysim šitą istoriją, reikės biškį linksmesnių to kortelę. Gerai, dar Lauras, vieną kortelę. Gerai, dar Lauras, draugai. Tas kina laidoje visiškai. Tai tą kerpam, ne? Ne, nu pamatom. Gerai, 3 metus gyvenau vaikų namų. Ne. Kaip išjungi? Bet, žinai, aš jaučiuosi, kaip pripysęs grįžtų namo, kol dar su mama gyveni ir giminė susirinkus, blėt. Ir aš kažkaip gaučiu vibe, nu, žinai, grįžtų namo, blėt, gird ir dabar sėdi. Bedų turgrį kambina. Toris pat. Ne, jeigu čia to gyvenimas būtų, tada apie tave filmai būtų sukūrę. Melas. Šitą palau dar. Dar vieną turi. Dar vieną. Jau čia buvo kompanai, what the fuck. Aš sargu vėžiu. Ui. Ir dabar dar, ir dabar uždarysim, duo, veik parašyk ten. Aš vykstu. Dar vieną kartelę, Laura Dragūnaitė. Okay. Gerai, kiek mes. Gerai, buvau liudininkė nužudimo byloj. Čia linksmiausia. Čia linksmiausia mano istorija. Gerai, taškas yra už pirmąją kartelę. Man, kaip man, ar dabar jau žinot visas aplinkybės? Gerai. Blet, nu... Sakykit, matarakit. Nu, aš tikiuosi, kad melas, labai liūdna, bet aš noriu, kad būtų melas. Melas. Tai man to komanda mano, kad tai yra melas. O ką už ką teta balsuoja rinkimas? Už tos jau šeimo maršiečius, už mūsų tėčius visokius. Tai tiesa. Darbo partija generalė. Jis tiesos ieškoti. Ar dar suorientuoškiai iš... Meluoti negali. Kada nors bus tokių vat, su liūdnom tiesom, čia išėdyto pusės patarimas. Padaryk kartais, kad pasikeistų, kad kai bus tiesa, ne visada būtų smailiukas tasai. Jis, tipo, mama serga vėžiu ir ten, tiesa! Liūdnas galėtų būti. Liūdnas galėtų būti. Arba toksai, nu ką padarysiu. Tiesa. Arba tiesa. Ne, nu tai toks gyvenimas. Gerai, jūs sakot. Toks gyvenimas. Mes sakom 100% melas. 100% melas. Laura, kaip tai yra iš tiesų? Į dabar į kurią kortelį reikia? Į visas 3 gerai. Tiesa. Tiesa. Žinai ką.
Bent jau duosim pergalę. Na, dar pergalė negarantuota, nes Vanilla Kyla B gali išpriešti lygiasias. Vanilla Kyla B. Paima ją! Kažką išmėsnio. Mokyklai... Ai, ne, palat, čia tą patį. Ai, sorry. Ten, kai tau Laura atsintė tiesas, jau čia žvengė, ne? Kau, kad ten melus pati pas savo pasirašė. Buvau susikūrę savo fotografijos profilį, kad pas mane ateitų gražios panos pasifotkint. Ai, buvai... Fotografė? Zigmas fotografė. Zigmas fotografė. Tikro vardo nerašiau tikrai. Ten tikrai skamba kaip vieta, kur lieps nusirengti. Jo, prieš fotkinimą. Kaip piekulį prie tos rusiškos. Zigmas fotografė į masažai. Į masažai. Į masažai. Tožo masažas. Tožo. Ėjo vyresnės moteris, galiu tik tiek pasakyti. Tai kada čia prasidėjo tavo šitas visas, fotografija visa šita? Prieš komediją, prieš. Prieš komediją? Jo, Tai komedija buvo tavo ne pirmo meilė. Ne, buvo nuogas moteris, taip. Nuogas moteris. Ai, tu pripažinti. Ne, nu kad papą pamatyti, nu kam fotografai. Pusė Lietuvos fotografų daro fotografijas dėl nuogų papų. A gerų matėjai bent jau? Ne, sakau, ar visi buvo kur aukšlėti jau per vidurį? Vyresnės moteris. Vyresnė moterim labai tos... Tiesiog fotkinai, galvoj fotkin moteris, bet fotkinai razinai. Gerai, tai tu su, tu su telefu jas fotkinai? Ne, ne, painvestau į kamerą, tai... A, tai čia... Kad profesionaliau atrodo. Tai taip prasidėjo tavo video, ne? Kaip? Taip po to YouTube kanalo. Nėra nusikaltimas. Ja, tai... Labai didelis. Šiaip didelis. Ne, voyerizmas. Jeigu pripažįsti, tada nusikaltimas. Ja. Ja. Dėl to fotkin. Bet tu buvai pabrėžęs specifiškai tam, nežinau, skelbime ar kur, ką tu ten buvai padaręs, kad specifiškai tipo, dėl nuogų nuotraukų, čia, dėl erotinių nuotraukų. Kaip skambėjo kvietimus. Aha, kaip kvietimas pas Zigmą. Prisiviliodavai Zigmai. Nelabai pamenu, nes klasiokės prašiau, kad padėtų parašyti, nes aš nelabai mokau. Tai prie priklasiokės, sakai, žiūrėk, aš noriu pinigų. Jo, aš noriu. Tekstis jiems. Įsivaizduokit mane su šaliu. Aha, tu su šaliu. Aš būdavau labai menininkas mokykloje, tai aš prašau, Laura, aš noriu kurt. Tu žinai mane, tu matei mano fotografijas, aš noriu pradėti savo... foto studiją. Gal galėtų man padėti parašyti tipo, aprašymą, kvietimą į fotosesiją. Ir ką jinai parašė, koks buvo tas? Nieko, tipo, o, aš jaunas fotografas, noriu išmokti savo amatą, ateikit merginas vyriškiai, bet, nu, tipo, Kaune vyriškiai neis. Tikrai, tai buvo saugu. Tiesiog moteriškės ėjo pas mane fotografuoti. Kiek, bet, kur patalpintas tas skelbimas? 18. 18. Jo, kur tas skelbimas patalpintas buvo? 12. Kaip? Kur įdėtas tas skelbimas? Zigmas kažkai. Fotografijai buvo. Ir Instagramą turėjau, ir Facebook'o. Okay. Aš trinim tą profilį. Ne, gali dar pažiūrėti dabar. O tavo klasiokė nesigilino, ta kurios prašy pagalbos, ir nesigilino, kodėl tu Zigmas esi čia nais? Tai mano toks vardas. Prašau. Zigmas, mano toks vardas. Tavo vardas Zigmas? Taip. Zigmas. Ne, Zigmas Vanilla pavadėjom. Vanilla Žilabi. Ja, Zigmas Photography. Turi pasėjo dar tu Gal vėlį kažką. Ar kas nors atsiliepė į skelbimą? Viskas yra mano archyve, Facebook'o puslapį, profilį, yra Instagram'e irgi. Tai tau parašė, kreipėsi kažkas. Taip. Ir kaip, bet tu, aš kaip supratau, vis tiek patirties nelabai turi fotografavime, tai tu toks buvai mėgėjai. Ne, nu kaip aš jau pramokau tam. Kokios ekspozicijos, kaip tu pasodindavai kaip tarp gėlių? Papuldime kamuolį ir armoniką. Kaip pasitikdavai? Jo, kaip pasitikdavai? Gali parodyti, kaip. Ant vienračio pasodindavai. Ir papais nagai. Ne, būdavo ten su treninginiam keliniu. Būdavo su, tipo, su žuolaida, tokia buvau nupirkęs su žuolaida, tipo, kad vienas tik papas matytus. Tipo, užsimešę, tipo, tu atrodysi kaip deivė. Kokia šitos fotosesijos tema? Šitos fotosesijos tema nuogi papai. Ne, bet aš iš pradžių nesakydavau, kad, tipo, je, čia nuoga fotosesija nebuvo. Taip, aš iš pradžių duodavau kostimų visokių, ten, tipo, tai kepurė kokia įdomesnė. Kepurė. Pavyzdžiui, kaip Sherlock'o Holmes'o. Kepurė. Kodį pipį kepurė. Tai yra šiam metų moteris. O tu bandai būti biškį atrodo dviresnis, nu kad netrodom piembrins. Bandai būti kostiumas. Kostiumas. Po kostiumų nieko, ne? Nu, ta prasme, nuogus kūnus po švarku.
Ar buvo marškiniai, Maikė? Buvo Maikė. Buvo Maikė. Tarsi paveiksliuką. Paveiksliuką nintis. Skate for life. DBZ. O ką tu kalbėdavai? Šalikas. Palaikydavai kažkaip pokalbį? Kaip? Palaikydavai pokalbį kažkaip, aha, kaip ten, kad jom jaukiau būtų, ką sakai? Ne, ne, aš tiesiog sakydavau, aha, gerai, gerai, aha, taip, taip, gerai, aha, o gerai, o dabar žiūrėk, aš matau, kad tu esi natūrali šitam reikale. Ir nai tuo momentu sėdi su pipkė ir Sherlock'o mūsų kultūrė. Ani vienračio. O esu skate life, Mike. Ir dar žangliruoja to pačiu. Tu esi natūrali šitam reikale ir aš matau ateitį, aš matau potencialą. Tačiau... Aldona. Būkime teisingi... Biedni, bet teisingi. Jo modelių industrijai, nu, reikia apsinuogyti. Tau reikia parodyti tą krūtį. Mes viską padarysim skoningai, aš visą laiką vartovo žodį skoningai. Visą laiką turi paminėti, kad skoningai. Tada nuėmė tiesiog žvaldas nuo lango. Jo. Jo, pakeisdavo. Kur vykdavo? Vieno papo eidavo, vieno papo, bet čia to dalykas? Ne, čia būdavo, jo, čia būdavo toks tipo, kad ale apsimesdavau, kad jos deivės yra ten, tai dėdavo tokia kaip, nu, tokia panaši, vat, kaip čia, ta... Aha. Staltysė praktiškai. Staltysė tokia, jo, ir užmesdavau, tipo, per vieną petį. O Sherlock'o Holmes'o kepurė ir pipkė vis dar burnoj, kai papas vienas išlindęs ar ne? Ne, ne, nuimdavau. O kur vykdavo ta fotosesija namie? Aš nuomodavau ten kažkokią būdą fotografijos studiją. Ten, kur, jau, kur tikri fotografai. Dėl to buvo labai atrodė realistiškai, nes ten fotografijos studija buvo. Buvo nemalonių patričių. Buvo viena moteris, mane išvadino iškrypelį ir... Kaip tu reagavai, kaip tu atsišaudai šitą, nes tarkim dabar man tu liepi, o ponė ištraukit papą. Ja. Ir aš toks, nu, tu iškrypelis, kaip tu atsišaudai, kaip tu įtikinsi mane, kad čia viskas gerai. Ja. Ponas Zygmai fotograf, jūs esate supistas iškrypelis. Aha. Ei. Aš padariau nemokamų fotografijų, jums nereikia, aš noriu skoningai padaryti. Jei, nu, tipo, o kodėl, tavo, o kodėl pas tave dabar bibys pasistojo? Jau būdo iš šitą. Būdo, ten sunku būdo paslėpti. Nu jo, būdo tų momentų, kai tikrai moteris, nu ten, sakau, pagyvenusios moteris, jos mačiusios visko. Ten. O kiek laiko užsiminėjai fotografiliją va šitą visą? Fotografiliją užsiminėjau apie 6 mėnesius. Pusės. 6 mėnesius ir tada į open mic'ą nuėjau ir tada nesi... Aha. Daug klienčių per 6 mėnesius? Kokias 6, kažkas tokias. 6 buvo, bet iš jų apsinuogino 2. Tik, tik. O koks amžiaus cenzas, koks dažniausias amžius? Nu, būdo, ten virš 40. Virš 40. Tokia jau papai būdo jau kabėjo. Kur jeigu čia yra, tarkim, užuolaida, tai jau antro nebesimatys. Niekaip, tik viena. Okay, bet visas grožis tam ir buvo. Skoningai tik viena krūtis matydavo. Tai tau neišsiugdė kažkoks fetišas nuo vyresnio amžiaus moterų? Na... Man patinka mamulės, taip. Man patinka mamulės. Gerai, labai svarbus taškas. Ar vanilą, kai labai... Mes svarstysim, kaip Zygmas. Mes tarsimės dabar. Štems lygiasias. Mes dabar tarsimės, kai atsakymas, akivaizdžiai, yra tiesa. Taip. Ką jūs publikuojate? Ką? Ar čia yra Zygmas, ar čia yra Zygmas fotografė? Tiesa. Jau pa Facebook'ino Zygmas fotografija yra toks akauntas. Publika sako tiesa. Bet tai nėra vardas Zygmas, negalima meluoti. Tiesa, girdžiu tiesa. O yra Zygmas. Bet Zygmas nėra. Vėl tiesa. Jo motina, pasimovė ant vanilo. Aš sakau, kad melas. Akivaizdus melas. Kaip sakė? Kaip sakė, atsiprašau, kaip sakė. Ką manome? Nu... Tai čia melas. Melas, kad melas. Galimai melas. Ar tikrai tu esi įsitikinę? Mes taip svar... Kad čia nesėdi Zygmas. Aš dar kartą noriu. Paskutinis įsitikinimas. Aš esu moteris, kuriai yra 85 metai. Man dabar išlindęs vienas papas, čia užuoldas nuperstas. Tu mane fotkini, parodik savo visas emocijas, ekspresijas, kaip fotkini. Gerai, gražiai. Dabar gerai, stovėk. Aš čia žemiau laikau, man papas ties bamba. Gerai, ir tada aš eidau, labai dažnai eidau pataisyti užuolaidą. Ir netyčia. Labai dažnai eidau.
Nu gerai, biški pataisysiu čia, tada nueinu, tipo pažiūriu. Nu, ne taip krenta, gal gerai tą krūtį biški. O su šviesom žaisdavai ar pohui būdavai? Ne, pohui tam. Nieks nesuprato šviesai. Taigi, gal tai pasakymas yra. Aš iš visų melas. Tai yra melas. Nebuvo, tikrai nebuvo. Sublyksta. Vanila. Kaip? Kyla B. Kaip prašau? Ar tai yra tiesa ar melas? Tai yra... Melas. O, o ne! O ne! Šiandien tiek, ačiū, kad atėjot, ačiū, kad žiūrėjot už savo iPhone arba Samsungo ekranų. Dėkui čia žiūrovams, susirinkusiems, buvot labai puikiai publika. Dėkui labai, ačiū labai žaidėjams. Ir iki kitų kartų, ačiū visiems!